Šiandien Kuvaldo podcast studijoje Paulius Leontjevas, dar žinomas Pača vardu. Žmogus, kuris ne tik kovoja Tailande, bet ir gyvena tikrai Muay Thai gyvenimą. Šis pokalbis ne vien apie smūgius. Tai yra pokalbis apie kelionę į save, apie spaudimą prieš kovą ir apie tai, kas lieka po to, kai nuvalo kraują nuo ringo grindų ir kai užtyla žmonių šūksniai. Kodėl jis pasirinko Muay Thai? Kuo jį tai išmokė? Ir kas iš tikrųjų yra kovotojo pergalė? Ir ar Muay Thai išgydo sielą? Ar tik prislopino ją treniruotėmis? Tad jungiamės. Jūsų laukia tikras, atviras pokalbis su Pača. Please welcome Sergey Maslavojev. Sveiki, mėly draugai. Mes grįžtame į studiją su žmogum, kuris turbūt savo gyvenimą paskyrė būtent sportui mūsų mėgstamam, mylimam ir gerbiamam Muay Thai. Žmogus, kuris gyvena pusę laiko Vilniuje, pusę laiko Tailande, atveža naujienų, atveža ir turbūt skleidžia tą dvasingumo žinutę iš Tailando čia Lietuvoje. Tai yra taip žinomas Pača. Sveiki visi. Ačiū tau, kad esi pas mus studijoje. Net išraudonavau visai. Mes post-production'e padarysim, kad nesimatytų. Ačiū už gražius žodžius. Visas raukšlis sulyginsim tavo. Svarbiausia ant kakto. Ant kaktos kaip tik, žinai, kad yra laimės turbūt, nes dažniausiai juokiesi. Arba akis išpūti. Visada nustebęs. Yra šitas. Sakyk, pradėkime nuo pat pradžios. Kodėl Muay Thai? Manau, kad dėl to, kad stovėsinoje turim visus Art of 8 Limbs. Tai rankos, alkūnės, keliai, kojos, klinčas. Kad universalus realiai gaunasi stovėsinko bagažas. Gerai, čia taip aišku, bet kodėl būtent tu pasirinkai Muay Thai? Aš Muay Thai susipažinau būdamas Tailande, ne Lietuvoje. Tai mane gal sužavėjo kultūra. Pats požiūris į taip, kaip jie gyvena ir kaip darbo specifika ir darbo etika mane sužavėjo. Tai gal dėl to. O gerai, kelių metų, tu dabar 33. Jo. Kelių metų tu nuvažiavai į Tailandą? Bijau pameluoti, buvo 2012 metai, tai man buvo 20 metų. 19 net. 19 metų. Jo, kažkas yra 19-20. Tai čia prieš 14 metų? Jo. Oho. Ir tada jau susipažinai? Tai buvo mano pas pirmas Muay Thai. Šiaip iš tikrųjų aš esu atėjęs iš olimpinio bokso. Mano treneris yra Valerijai Krivoj, gintarinė Bacė, didžiausias jam, kaip čia, šautautas, kaip sako. Taip. Nes jis mane išmokino meilę visam sportui, koviniam, būtent bokso, bet kažkaip norėjosi, kažko daugiau, žinai, ir atradau save būtent ten, pabuvęs Tailande, supratau, kad, va čia mano. Gerai, tada kalbant apie būtent Tailandą. Ką tau pačiam reiškia Tailandas? Ne kaip turistui, o, sakykime, kaip vyrui, kaip kovotojui, kaip žmogui. Aš net dabar, kai būnu Tailande, čia kaip skambės, aš net nelaikau esu turistų, nes aš daug mas jaučiuosi kaip vietinis, nors niekada jau nebūsiu, nes aš nesu tailandietis. Farangas. Farangas šiandien. Amžinas farangas. Amžinas. Bet, nežinau, man reiškia Muay Thai. Man reiškia Muay Thai, šypsenas, gera nuotaika, sunkus darbas ir vis laikas kodantis kūnas. Bet, sakykime, pačiam Tailande nėra, jinai yra populiari sporto šaka, bet jinai nėra populiariausia sporto šaka. Tailande netgi futbolas užima aukštesnę vietą. Jo, dabar futbolas, ten daug kitų yra dalykų. Be futbolo ir, nežinau kaip lietuviškai vadinasi, net angliškai, nežinau kaip rankinis, bet kojom, ten daug hebra. Bet šiaip dėl ko apie Muay Thai, lažybos, aš manau, vis tiek palaiko. Bet ten netgi atskiri kanalai yra. Aš atsimenu kanalas, kur rodo tik lažybos. Ta prasme, gaidžių peštynės,
bulių ten peštinės, ten žuvyčių, ten paskiau ten žiūrkių bėgimas, tas visokių ten bairių jie ten. Tailande didžiausia statymai yra ant bulių, water buffalo yra. Ten yra, aš buvau, pamenu, žiūrėjau, čia pietuose, Paškos Samų yra populiaru labai. Ten statymas buvo 308 milijonai batų. Tai čia milijonas batų yra beveik 25 000 eurų. Nu čia kaip, aš nežinau, kaip jie tai daro, kaip ten įlažinas, kažkas side betas, kur visi matasi, manau, ir tada ten gauna tą visą. Bet po to eina gaidžiai ir po to eina žmonės. Nu, būtent iš, kaip čia, iš statymų, kokie yra ekvivalentai pinigų. Nesidomėjai, kokie statymai buvo ant Bokau prieš Senčiajų? Ne, žinok, bet aš manau, kad tie visi didžiausi statymai vyksta, kaip, pavyzdžiui, šito galim ir kalbėti apie tai, bet dabar tas Muay Thai evoliucionuoja, dabar daro, nėra jau kaip tų 5 po 3 raundų, daro 3 po 3, kad būtų daug actiono, kad nuo pirmo raundo hebra pradėtų lūptis. Nu jo, nes anksčiau būdavo pirmas tiesiog įvadinis, antras toksai ir tipo nuo trečio kovoja, ketvirtą kovoja. Trečia, ketvirtą labiausiai vertina. Jo, o penktą jau tipo, nu, jeigu jau aišku, tai aišku. Jo, bet pirmie du skirti, kad gambleriai pradėtų statyti stavkės, tai realiai dabar yra. Nu, ten, pavyzdžiui, Raždamernės sekmadieniais vyksta Pečindy, yra vienintelis promotionas, kuris dar bando išsaugoti tą 5 round Muay Thai, 5 roundų Muay Thai. Tai jie daro būtent tą dar su to havo, su reikimu, bet jie niekur netransliuoja. Kartais, nu, žinau, kad būna Facebook'ose specialūs kanalai, taip, kad jie galėtų lažintis per Facebook'ą, nu, jeigu net tarpusę, jeigu mes dabar žiūrim su tai, mes galim, bet jo niekur nebus laivo, niekur nerodys, bet ten susirenka jau tie didžiausi vadai, didžiausi pinigai, bet mes nematom jo, kaip pavyzdžiui RVS dabar, kur RWS yra kaip stipriausias skaitosi promotionas. Tai ten jau tokie yra. Ten tie promotionai, čia kaip aš esu, pavyzdžiui, promoteris ir mano renginys. Tai va, tai dauguma dabar pereina į vakarų pusę. Jau 5 raundai nelabai ką domina, nes man, pavyzdžiui, patinka, aš mėgstu 5, man 3 nepatinka kovoti, aš mėgstu, man 5. Bet įsivaizduok, kaip kickboxe 5 raundai, bet 5 raundai tai čia dinamika, wow, tai vat manęs dabar laukia 5 raundai. Pas tai 5 bus, nu tavo dar svoris, tai aš neįsivaizduoju. Ir šiaip tai jau... tas svoris nepakalba 5 raundam. Ne, bet tai to manai baigs 5 raundus, ištemsi vis, nu kaip čia, ar... Nu, aš jau kovojęs, būtent su juo, aš dėl titulo kovojęs. Būtent 5. Būtent 5 mes su juo kovojom dėl titulo, ir tada aš laimėjau. Ne, man, čia pagarba, aš 5 kickboxe sunkiam svorį. Ne, nu ir šiaip dinamika pas jūs aukšta, man neįkandama ir aš ne. Biškai kitaip. Kitaip, bet pas mus yra kickbokso šalis. Nu taip, aš čia dar prieisiu prie šito klausimo. Ko Tailandas tave pakeitė kaip kovotoją, kaip žmogų? Manau, kad viskuom absoliučiai. Realiai, jeigu mane išgelbėjo, jeigu būčiau likęs čia tėviškai, nežinau, ar dabar mes čia stum kalbėtume. Jo, bet papasakok tada, koks tu buvai berniukas tas 20 metų čia? Aš augau tiesiog mikrorajone, bet man pasisekė, kad tėvai buvo inteligentai, tai gal biškai kitoks užaugau, bet tiesiog, nu, nežinau, dabar dauguma draugų arba UK, arba sėdi. Atsiūs krūbų, permes telefoną ar papildyk sąskaitą, žinai kaip. Bet kažkaip pavyko, pasisekė ir manau, kad būtent ant to augimo momento, kai man buvo, žinai, 20 metų. Nu, kaip 21. Jo, aš kai grįžau į vadinamą rajoną, baigtų, nu net ne. Ką rūkyt žolę kortom žais mašinai visą laiką ir domino, ne. Tai pradėjau tada, nu tiesiog. Panetė, supratau, kad fainai, sportas yra mano, pradėjau taupyti pinigus ir pradėjau daugiau keliauti į Tailandą ir kaip, nežinau, mane pakeitė, manau, tiek ta gerumas jų, žmogiškumas, nuoširdumas. Žinai, vis tiek, pirmą kartą. Dabar daugiau sumatau ir daug blogo ten, bet šiaip tai... Bet jo, galbūt tas, žinai, žmogiškumas,
Jisai atsiranda, jį galima pastebėti tikrumą, žmoniškumą salėse, turbūt. Jo. Ypatingai, jeigu tu mato, kiek tu atiduodi, žinai, tam sportui ir jie atiduoda lygiai taip pat ir jūs abu siekite rezultato, tada tave priima kaip žmogų, kaip tikrų, be kaukių, sakykim taip. O gatvėse tai tiesiog tu esi farangas ir jeigu tu esi baltas, tai tu turi pinigų. Jo, ne. Bet jeigu tu moki porą tai žodžią, tada supranta, kad nepiešęs ir tada jie tavęs neprigudinės, nes jie supranta, kad tu jau moki. Čia irgi, mokėdamas kalbą, tau atsiveria dar kitą pusę. Ir manau, kad kalba man dabar vienas iš prioritėtų, nes mano tikslas kažkada ten įsikurti. Ir aš manau, taip ir bus. Tai jau čia dar bus. Čia taip garsiai tai pasisakiau, bet pakviesiu į svečius, kai viską padarysim. Tai manau, kad kalba yra vienas iš didžiausių dar atidarančių duris jo dalykų. Nes tada kitoks požiūris tave, kitaip, tu tada pat supranti, jau jie ten neprigudinės taip. Nu, jo, tai čia kas liečia. Aš pamenu, 2011 metais važiuoji tam tuktuke ir tau pabūdės, sėdėjau taip, vieną prieš kitą, žinai, kažką, į tave žiūri, šypsosi, ir kažką, farank. Ir, žinai, tu taip pasisakai, farank. Žiūriu, išbliško veidas, tipo vienas į kitą, tipo kažką, galvo, gal žinau jos, žinai, kalbą, nes norėjau, tipo kažką, žinai, apkalbinėjo gal, ir tipo, Rodis farank, žinai, iš kur atėjęs? Iš žodžio foreigner, bet šiaip ir francė, tipo, prancūzė tai vadindavo, nes prancūzai buvo kolonizavę Vietnamą ir kažkaip ten, man tai pasako, aš nežinau. Okay. Jo. Bet šiaip kalba, pasakysiu taip, jeigu aš ėjau pamokas, nes man teko būti Tailande pusę metų dabar neseniai, tai tiesiog vaikščiau, tai jeigu pastoviai pradedi praktikuoti ir salį kalbėti, tai manau, kad greit gali pagauti. Bet tada atsiduria kitas baris, kad kiekvienoje šalies dalyje kalba dar skirtingai. Nu, kaip ir pas mus, bet... Ten Bangkokė, mažiau, bet ten labai tas Bangkokė krap, spėtuose kap. Ten šiauriai dar kitaip, tai irgi priklauso nuo kur ir kas kaip. Bet pasikartosiu, kalbą fainai mokėti, žinokit, atsiveria kiti keliai. Okay. Sakyk, tu 20 metų nukeliavai būtent kur? Į Kosamui. Į Kosamui. Kokiu tikslu ten važiavai? Nu, tu boksioras. Kiemo boksioras. Čia ilga istorija, aš tiesiog baigiau mokyklą, nežinau, ką veikti, aš nuėjau profkę automechaniką, nes man patiko mechanika. Ir aš ten išmokau lituoti, virinti, tvarkyti ir tada prisidarė praktika. Kur tu turi pusę metų eiti į garažą. Yeah. Nu, aš pabuvau garažę vasario mėnesį, tiesiog atvažiuoja mašina, viskas šlapia, tada cigaretė, submarin, nu, aplinko aš nerūkydavau, bet šiaip visas tas, aš taip supratau, kad ne... Aš tiesiog pamalau. Ne American Dream. Jo, aš pamalavau tėvam, kad aš viskas... O aš žinai, ką pažiūrėjau, YouTube buvo toks Sergej Badiuk ir Kačergin, kažkoks video. Ir jie buvo išleidę pirmą... Jie pastovi po Tailandą važiuoja. Ir ten kažkoks buvo vienas iš tų pirmų video ir aš taip, čia taip įdomu. Ir aš primelavau tėvam, kad aš čia viskas žinau, viską kas. Ir, nes aš nebenorėjau. O man fainai, kad man tėvai, kaip čia, gal pasakysiu, leisdavo viską. Sako, nu tai gerai, nori varyk, tai aš paskolinau $1,000 iš tėvo ir išskridau. Ir... Taip, palauk, už $1,000 tai čia vien bilietai? Ne, bilietai kainavo, gal tada, aš dar skridau pamenu per Kijevą, tai gal 305 eurų kažkas. Eik tu. Nedaug kainavo, aš pamenu, išskridau ir ten atskridęs, papuoliau į savo, aš kampą kažkaip pradėjau tiesiog pamenu, nes aš norėjau Kosamui būtent dėl to video Badiuko pamačiau, nes, čia sala kažkas, ir paradau jos savo pirmą kempą internete, atsimenu, ir parašiau mailą. Man nieks nieko neatrašė, bet aš vis tiek... Klasika. O tada kažką atrašė ir tiesiog... Ypatingai, jeigu vietinių dar kempas, tai... Tai man kažkaip atrašė, ir aš pamenu, mane paėmė, ir aš iš manęs tada pamenu, pavogė, pas nebuvo gal $600, iš manęs pavogė 400, liko 200. Saliai? Ne, aš nesupratau kaip, bet man... Saliai? Aš gyvenau, žinok, su vietiniais iškart. Aš gyvenau salėje, turėjau savo kambarį
Ir aš tada nežinau, nu čia tokia trumpai glaustai pasakoju, tada tėvai ant ką sakyti, jo, sakau, viskas gerai, iš tikrųjų ne. Ir tada tiesiog pradėjau kovoti, kad išbūtos dar ten, nu man ten lygia buvo gal 1,5 mėnesio. Tai prasivedžiau per 1,5 mėnesio 3 kovas profesionaliai. Grįžau namo, pamenu, gal pasigavęs klasikinį stafą, irgi nieko tėvam nesakiau, stojo koją, atsimenu, sėdėjau. Bet susitvarkiau. Nu, rodžiu, tokia buvo pati pirma istorija, bet nuo to iki dabar į tą kempą važinėjau, iki dabar su juo palaikau ryšį. Tai aš norėjau paklausti. Tai tu pirmą kartą nuvažiavai į Koh Samui į... Vietpinio Muay Thai. Ir tu visą laiką dabar grįžti tik tais ten? Ne, po to aš bandžiau daug kitų stovyklų, nes man pasidarė įdomu, bet būtent ten dabar... grįžtų jo, nu mano planas toks, kaip čia dabar, mes biškai nukrystam nuo temos, kiekviena stovykla turi savo išėjimus tam tikrus stadionus. Mano dabar tikslas yra papulti į Radž Damerną, nu į aukščiausią lygį. Šiuo atveju Pinio irgi man gali tai padėti padaryti, bet atstumas didelis. Koh Samui, Bankokas yra reikalų, skryst, keltų, neapsimoka. Ten, kur aš dabar varau, pavyzdžiui, Sitmončiai, tai yra ten 1,5 valandos kelio nuo Bankoko, plus tai kempas, kuriam yra ten 38 metai ir ten jų tas Big Bossas, jo brolis yra rimta figūra Radž Damerne. Ir ganas, plus tas Sitmončiai stilius, jisai labai jam patinka, nes jis yra Muay Mat. Tai kur vadinasi, kur tu... Nu, realiai, aš kad darydavau prieš kempą, net nebūdavo sparingų, tai aš muždavau letinas ir laukiką, viskas. 8 raundus darai tą patį. Ir tipo tavyjimą, tai, nu, tu tą patį dėl tų laimikova, nu, toks principas, nieko naujo. Nu, ir tada gaunasi, kad tu gauni išėjimus į tos aukštesnius stadionus, o Pinio Muay Thai lygiai taip pat, irgi ten atvarai, pavyzdžiui, gali kaltis Petbunčia, tai yra pietuose Koh Samui stadionas, kuris skaitasi, nu, kaip Radž Damernas yra pagrindinis, tai pietuose yra tas Petbunčia. Nu, tai galėčiau irgi daug jums pasakoti. Nu, tai bandau visą laiką aplankyti savo seną mokytoją, jis iki dabar laiko letinas, iki dabar dirba, visą laiką bandau ten pasveikinti su gimtadieniu. Tai jaučiu pagarbą ir meilę tam žmogui, nes dėka jo aš dabar turiu salę čia. Tu tą pavadinimą šoviai. Muay Mat. Kaip? Muay Mat. Mat, jo. Tai yra, pavyzdžiui, Muay Sok. Muay Mat? Muay Mat. Muay yra kaip... Jo, Muay. Tai iš viso, Muay reiškia kaip laisvė, jo, kažkoks laisvas. Muay ar Wai? Ne. Muay. Nu, kaip Muay Thai? Muay. Nežinau, žinok, negaliu atsakyti. Kažkada vertimą to žiūrėjau, kažkas tokio. Pavyzdžiui... Muay Mat. Muay Mat, jo, tai čia yra tas aggressive style, pavyzdžiui. Jo, nes tu taip nesakai. O aggressive style, tai kaip jis pasižymė? Nu, kas yra iš aggressive style dabar iš tokių? Buvo kavos, Muay Mat, galima sakyti, yra, kai jaunystė buvo. Toks pastovi ant spaudimo. Ant spaudimo, agresyvus stiprus smūgiai. Jo, Muay Femur, pavyzdžiui, yra Senčiajus, kur jisai... Žaidimas. Jo, žaidimukai. Pavyzdžiui, Muay Sok, kur tik alkūniam kerti, tik elbow, čia elbow šitie visi Muay Sok yra. Čia tokia 3 pagrindiniai gal. Visi šiaip nori būti Muay Femur, bet čia turi būti Dota tipo. Nu jo, nes tai paprasta. Nu ne, čia turi būti. Ir čia matai yra dabar tas Muay Thai evoliucionavęs, dabar pažiūrėk, kaip taitsai atrodo, visi va tokie. Anksčiau Golden Era nieks nedarydavo bendro fizinio, jie tik tai rūkydavo, gerdavo ir muždavo letinas. Ir jie būdavo visi tokie smulkus, bet ten tas Muay Thai atrodavo kosminis, ten kažkokie judė, nu kur, jeigu matęs esi va seną, ten labai keisti. Sakykime, Tailandė gal dar ir vada nelabai dirba. Kas sakai, vada? Vada nelabai dirba. Vada ne. Antidopingas. Bet aš manau, kad nu šiaip dabar One, manau, kad tik... One iki pačių, aš nežinau, negirdėjęs. Man buvo labai keista, aš po to, kai aš pasirašiau su Glory, mane iš karto būk tikrino. O One tikrino? Ir mane 2 kartus kovojau One, manęs netikrino ir paskiau tik tais aš kažkur tai skaičiau internete, kad One jokių tipo nėra tų dopingo trolis. Okay. Tipo pasirašai ant kontraktą, kad tipo gali būti, arba tipo, bet tipo, kad taip nieko ir nėra patikrinę niekada.
Nu, dabar aš galiu, manau, kad Vokavas tikrai, kad jam 40 kiek metų jau jisai, bet nežinia. Bet manau, kad dabar pareina, nes, nu, jie dabar, pavyzdžiui, sistema šiaip treniravimo keičiasi, atsirado bendras fizinis. Yeah. Ne tai, kad ten bėgiok, mušk tą patį per tą patį. Atsiveža trenerius, jau, pavyzdžiui, būtent mano irgi kaip tikslas ateityje gyventi ten ir dirbti su to aukščiausiu lygiu, nes vis tiek jam, nu, tas Muay Thai jisai gauna vakarų įtakos, jis evoliucionuoja, jam reikia trenerių su kitų požiūrių, dėl to dabar irgi populiarėja treneriai, kurie yra iš vakarų pasaulio. Ten, jeigu ten, nu, nevardinsiu vardu, manau, kad ten Leo, ten yra toks jaunuolis, dabar irgi iš Airijos mačiau, nu, jau keičiasi stilius, jau ir tie taicai irgi jau jaunimas nepasivėja, jaunesni treneriai tų vakariečių. Nes ta karta, kuri, pavyzdžiui, buvo mano trenerių, ten 5-6 metai, jie iki dabar Pat Holdena. Nu, tai yra dar tų superstarsų likę, nu, bet jiem kiek nuliko? Nu, 10 metų Pat Working tipo. Tai dabar jau tas evoliucionuoja, jau patys treneriai atsiranda jau dar kitą kartą, tas jau pas Muay Thai jau keičiasi, jis jau agresyvesnis, jis jau, pavyzdžiui, ten Raždamerne vien klinšo, taicai vien klinšoja pastebėjau dabar, šiaip mažu. Jo, laužo labai stipriai, nu jie tokie visi. Fiziškai stiprus. Jo, dabar labai daug fizo. Anksčiau buvo technika, anksčiau buvo toks jisai... Nu, tas ir buvo grožis. Jo, dabar jau toks jau tu išeini, tu supranti, kad karas. Man net, kai dabar kovojau Radžai, aš jau ten strategiją susikūręs, ten buvau, aš atsistojau kampe prie manęs prie teisėjas, tokiom akim, kur te taip kiaurai žiūri, sako, tu dabar nuo pirmo raundo spaudimas, jokio polisio, nokaut būtinai, nes jeigu tu atkreipsi... Teisėjas? Jo, jeigu tu atkreipsi dėmesį Muay Thai kovoj, teisėjai kalba. Jie duoda komentarus kovotojam, kartais net tai būna. Tipo, jo, push, go. Jisai net tave pats, jeigu mato, kad jau tipo ten eina jau galą, jie būna tave patys dar, nu, nes ten teisėjai, pagalvo, kiek jau kovų yra pravedę per savo gyvenimą ir prasekundavę aukščiausių lygių, nu, ten fighterius. Tai jau mato, kai tu jau ten sėsti, jie specialiai būna užkalba, aš taip vadinu. Užkūrė tave. Man tai teisėjai yra tokie, kur baisus žmonės. Baisiau užkovotojus. Jo, bet daug video yra internete, kaip jie gelbsti kovotojus. Nokautų jo krenta su jais kartu. Kaip vartininkai kokie. Bet tas kalbėjimas tai crazy. Ten kik, pam, ten ypač tose mažose stadionuose, bet ir dideliuose pastebėjau. Pat po šią kartais, jeigu bus Muay Thai telkia, kaip teisėjai, kaip jie šneka, rėkia, pavyzdžiui, skatina, kad būtų pastoviai actionas, tu negali daryti, kad būtų tarpai. Čia kaip anksčiau pameni, Praidė būdavo kortelės duodavo ten. Ką pirmą kartą Tailande išmokai ne ringe, o gyvenime? Karma, kad už viską reikia mokėti. Atsiperkam. Aš pavogiau šortus ir iš manęs tada pavogė pinigus. Iš karto. Aš galvoju... Grįžai, atvažiuoji su rajonskų mentalitetu. Jo, galvoju, tai ten visi taip atvažiuoja. Tu žinai, o kaip aš čia ir aš tipo, nu, nemeluoju, žinai, kažkokia nesąmonė, nu išvis, tipo, žinai, jeigu lengva, tai ir paimsiu. Nu ir paėmiau ir man tada po 2 savaičių ir tai budistiškai nepaėvogė visas babkes, o paliko dar tipo 200 pragyvenimui. Žinai, kaip jie irgi. Bet ta prasme, iš tos pačios pačkos? Jo. Eik tu savo. Aš po to skaičiau apie tai. Nu ir man tas tiesiog, supratau, reiškia, čia šitie įstatymai veikia stipriai. Nežinau, kaip čia pasakyti, ką karvinėje ar gyvenimo. Tai po to karto supratau, kad, žinai, turi gyventi teisingai. Tai gal šurtus ir pamatė pas tave? Ne, ten aš kažkokiam random, kažkokius nepaimenu, ten nelabai atsimenu, bet paimenu, kad, žinai, kur, nu, tu jaunas esi, žinai. Aš pilnai suprantu. Visi šitos bairius, sneakersą paimti, ledus, nu, ir taip, oi, tai čia viskas taip lengva, to aš, nu, va, ir man, nu, ir viskas, nu, tada gavosi taip, kad reikėjo kovoti, kad pragyventi. Ar ne tu važiavai? Tai važiavau to, bet žinai, nu vis tiek baimė, tu įsivaizduok, tu 20 metų neaišku, kur esi, tada nebuvo ten tokių Instagramų, Facebookų, viskas, kitokiam trešį gyvenu, tu neįsivaizduoji, dušo nebuvo, buvo toks kibiras apsipilt vandeniu, ten tūlikas užsikimždavo visą laiką. Tai po to, kai tam kemping atvariau jau po 2 kartą, aš gaudavau rėmimą, nu aš nemokėdavau, tai aš išmokinau jos tvarkytis šiukštas pas savęs ten, nedeginti bet ko, degindavo padangas, viską, jam, tipo toks, kur
ten sutvarkiau, pamenu, ten skalbėjau mašiną, nupirkau iš babkių, tipo, užsidirbę. Nu, toks, kur Geras. mes tokie, kaip gavosi, biškį socializavau, hebra, truputį. Toks moralinės exchange'as. Nu jo, dėkingas buvom, tai va, tas Tailandas mane to ir išmokino, kad reikia, kad karma yra. Okay. Sakyk, kiek kartų buvai arti to, kad susikrautum daiktus ir sakytum, fuck this shit. Niekada? Man patikdavo, žinok, man kažkoks vat yra viskame, aš kartais net nejaučiu saiko, mane žmona pristabdo, ne. Taip. Jeigu jau pradėjau, aš esu labai užsispyręs žmogus, jeigu aš noriu, aš to pasieksiu, kad ir kaip tai būtų, aš padarysiu. Tai nežinau, man gal tiesiog, ne. Buvo šiaip sunkiu etapu, esu kažkada netyčia heat stroke pagavęs, kaip čia saulės smūgį, kur. Bet vis tiek atstovėjau. Buvo, galėčiau šiaip daug įdomių istorijų papasakot, kai variau į Malaiziją pasidaryti vizos ir likau su tik tai ten $500. Nors galėjau paskambinti draugui iš Kosamųjų, tipo, perves babkių, bet ne, žinai, tipo, iš principo, buvo dabar bazų išfeilinau, pačią tą laiką ir atsidėsiu. Nu, tai ten, žinai, 2 dienas, aš laukiu, kol man padarys vizą, aš 2 dienas vegetavau, tipo, žinai, ten pirkdavau musulmonų tokią nandoną, kur kepa ir tiesiog principas, ko mažiau judėti, kad ko mažiau energijos degint. Ir pavyko. Tai vadinasi fastinimas. Profestinau. Bet kitas bairis buvo, kai tu kerti sieną su Tailandu su mašina arba on foot, tu turi deklaruoti pajamas, kad tu turi tam tikrą sumą. Arba duodi kyšį į pasą. O aš neturėjau pinigų ir mane išgelbėjo, pamenu, kažkokia moteriškė ten davė $500, man atrodo. Aš iki dabar nežinau kaip bet, nu, tipo, aš neturėjau kur dėtis jau. Ir ten jau pradėjau, man pamenu, davė, tipo, iš geros širdės. Tai, vat, tokių turiu istorijos. Geras. Yra tokių momentų, kuriuos galima prisiminti fainų. Yra fainų, kur po to išleidau, pešiom turėjau eiti iki kelto ir nesuprantu, kas vyksta. Kad atrodo, kad mane stebi kažkas. Aš atsisuku, ten taip daug mėgančių, žinai, šunų gatvinių ir tokių, nežinau, 20 gal. Aš taip ramiai, nu taip irgi. Čia ta pati kelionė buvo. Mes po to važiavom autobusu irgi neturėjau, ten gal kažkokį pigesnį gal bilietą nusipirkau, pilnas autikas žmonių ir jis toks 2 aukštų ir tie laiptukai 2 aukšto ir aš ant to laipto 6 valandas. Taip. Tokių, ne, bet visos šitas istorijas aš džiaugiuosi, kad kažkaip praėjau, nes jos mane daug gyvenimui paruošė ir nebijau aš sunkumų. Ne, nu, aišku, kaip čia, nėra malonus, bet manau, kad tokios situacijos gyvenimas yra užgrūdina. Groundina. Ant žemės grąžina tave. Jo, nu tiesiog supranti, kad dabar, kai dirbi, pavyzdžiui, su jaunimu, nenori nieko blogo sakyti, bet, nu, palepės, mėgsta komfortą. Iš to komfortą labiausiai ir neaugi. Reikia šiek tiek streso mūsų sportui. Atrodo, į salę ateina dėl dušo. Dėl dušo, jo, dėl Instagramo, dėl nuotraukų, darbas turi būti. Sakyk, kokia Tailando stovykla tau buvo sunkiausia, ne fiziškai, o morališkai? Būtent metai keliai, ar būtent kur? Kur stovykla, kur, kaip, gal istorija kažkokia iš to laikotarpio? Žinai, kad morališkai sunku. Gal šiais metais, bet nebuvo labai trumpa. Tiesiog gal aš, matai, pirmą kartą šeimą turiu. Tai šeimą turiu, kai išskridau, kai nemačiau savo sūnaus ir žmonos. Tai vat gal dabar buvo toks... Bet, kuriam laikui išskridai? Bet netrumpam, aš nemačiau gal 2 savaitės, bet čia toks buvo gal, žinai... Kam tu 2 savaitėms skris? Tai po to jie po to atskrido. Tai aš dabar, pavyzdžiui, 2 savaitėms skrendu vėlgi irgi. Tik sukovoju ir grįžtu. Tai toks darbas, kaip tu varai į Amsterdamą. Ar kur vyks? Amsterį pas jūs. Rotterdamą. Nu, bet jiems ir skrendi, bet ten, kiek ten 4 dienas. Tai aš panašiai skrendu, ten biški aklimatizacija ir sukovoju, bet tada skrendu tiesiog. Bet jie apmoka kelionės? Viską savo darau, noriu. Nu, va. Viską darau, Tai vat. Todėl aš ir nesuprantu. Netgi kitė, kai būna
atostogų skrenda į Tailandą 2 savaitėms. Nu, mes čia... Taigi pusė kelionės vien dasigauti užima, žinai, kol aklimatizuojas, kol kaip ką, žiūrėk, jau namo važiuoti. Apie ką čia? Į Tailandą važiuoti kaip minimum mėnesį reikia. Tai minimum pusė metų, aš manau, bet čia, žinai, dabar aš esu, gal nukreipsiu nuo temos, esu savo išsikėlęs tikslą, noriu, kol dar amžius leidžia įkristi aukščiausią lygį, dėl to man reikia kovoti aukščiausiam lygį, tam, kad ten papult turiu šiek tiek investuoti iš savo kišenės. Tai aš paskaičiau, kaip ir kas, man pasidarino su žmona, ar nepabūs su vaikų, su salė, ir man realiai reikia 2-3 savaičių. Nu, aš čia pradedu kempinti čia, dabar jau liko mėnesis, užpikuoju, atvarau ten dar lieka man savaitę įsibėgėti, mane ten palaiko, nustato, tada gaunu kovą, sukovoju, varau namo. Dabar planas yra birželis, rugsėjis, gal sausis, bet jau norėčiau ant pavasario į RVS įkristi. Mano tai bada yra svoris, aš esu gan sunkus, kaip Muay Thai, tai reikia daug karpyti labai. Tai nežinau, va čia irgi spręsim, bet kol kas mano tikslas yra toks, kad garsina Lietuvos vardą aukščiausio Muay Thai scenoje. Yra Džodamern, Lumpinį, dėl Ubano aš abejoju, man 4 funkcijos nelabai, aš nematau tame žavesio, man tai yra labiau, tai yra šou, bet tai yra Kas 4 funkcijos pirštinių. MMA. Uncijos. Jo. Su 4 uncijom kaltis Muay Thai, tada prasideda... O kaip tie, kaip tas, ar Topakingo, ar kuris ten vadinasi, kur su raikštukais? Thai Fight. Thai Fight. Karček vadinasi. Karček. Man siūlio kovoti, aš kaip čia, lėčiau rankom tas virvės. Tai ten yra tas pats, kas 6 uncijų pirštinės. Yeah. Žinai, kaip būna 4, tai tas MMA, kur toks jau, o ten toks biški išsinešė labiau. Yeah. Ir tos virvės tos tokio, atrodo kietos, bet iš tikrųjų taip nėra. Nes ten toks dar paddingas ir jo ant viršaus dar ta virvė suka. Okay. Kas nori kovoti tai fight, galite kreiptis, galiu padėti. Pažįstu promoterius. Jo, nes ten daug irgi vyksta. Bet toks, kur... Ten muštynės, aš irgi pavadinčiau. Man Muay Thai patinka žaist, šachmatais. Mano stilius, aš mėgstu, aišku, esu tas irgi priekė, bet man patinka galvoti, paplošti, apžaist, ne. Bet tam, kad galėtum plošti, apžaist, turi sutikti tokį pat, kaip ir tu. Būtent. Bet jeigu tu sutinki tokį aktyvų greitą priešininką, tai gali apžaisti tave, nes kol singi, kol ką, ne, tai va, nebent tu čia pradėjau, žinai, kitaip velti jį. Kitaip velti. Čia va, turiu irgi antidotų šitokiam tipui, bet jo, pripažįstu sunkiau, ypač su kickboksu, su jūsų kolegom, man smagu yra, kažkur aš laimiu, kažkur aš prasileidžiu, bet ten, kur aš prasileidžiu, aš tada išanalizuoju. Čia buvo klaida, čia supratau. O grįžtant prie klausimo, kuris kempas buvo, gal mane kada nebuvo sunkus, nes aš žinau, kur aš važiuoju ir ką aš darysiu ir kam aš tą darysiu. Okay. Tiesiog šį kartą gal buvo tiesiog liūdesėlis. Liūdesėlis buvo, norėjusi, žinai, vis tiek namuose, ramiai, su šeima praleisti vakaras. Tada kitas klausimas. Atvirkštinis, kokią Muay Thai stovyklą paliko didžiausią įspūdį ir kas jie buvo tokia išskirtinė? Šiaip aš esu mėgėjas stovyklų, tų vadinamų family type gym, nes yra, vėlgi, galiu plačiau papasakoti, jeigu įdomu, yra tie komerciniai gymai kaip Bangtao, Tiger, galėčiau paminėti dar Phuket Fight Club, kas yra žiauriai gerai, jeigu tu esi profesionalus kovotojas, tu atvarai ten, tu gauni gerą sparring partnerį, bet ten toks, kur man gal trūksta biški tos dvasios, kas yra gerai, bet plus jie labai yra suinteresuoti tave, kaip čia, pagrobti kontraktus, pradeda siūlyti. Dėl to aš mėgėjęs tų vadinamų family type gymų, kurie yra gan maži, bet jie yra seni. Jie, tokie, žinai, kaip seni geri barai, kurie dirba ir dirbs visą laiką. Tai vat, pavyzdžiui, aš galėčiau paminėti tokį yra Sang Morakot kempas, jis yra Bankoke šventykloje. Jo, bet ten labai rimti tai berniukai, bet ten toks kaip dekoracija filmo atrodo. Tai vat Sang Morakot. Iš kickboxer. Jo, panašiai. Kickboxeris, gali būti, kad ta scena, kur jis šventyklose ten treniravosi, ten buvo Ajutojoj.
Aš nepamenu, bet beras jo, ten kur tos... Galvoju, tu nematai kickboxerio, Aš tu ką? mačiau. Būčiau išvaręs šitą studiją, galvoju, kas tau yra? Mačiau. Čiagi visų mūsų įkvėpimas turbūt buvo senais laikais, čia wow. Jo, manau, kad Ajutoje, pamenu, buvo. O šiaip Sangmarakot, senas Singpotongas buvo irgi ten, kur gaidžiai... Šiaip pažymėsiu, Sangmarakot Bankokė, FA Group specifikuojas tik ant klinčo. Realiai visos riešos klinčas ir keliai. Nes kiekviena vėlgi stovykla turi savo stilių. Vieni tik tvaro laukikas kick, ten, pavyzdžiui, ten vieni tik keliai. Puka Fight Club, kas man patinka, yra toks Leo, jie dirba labai ant timingo. Pas jos tas padworkas atrodo labai lėtas, bet pas jį viskas yra taip išskaičiuota, jis taip gražiai dirba. Toks vat timingas. Tai, nežinau, paminėčiau gal, kur aš važiuoju dabar, Sitmončia irgi, čia tokia sena stovykla. Tai jos gal nėra labai stipriai žinomas, bet jos yra senos, geros, patikrintos. Ir jie jau gal, ten 10-15 metų tik tai priiminėja užsieniečius. Nes prieš tai jie taip nesiveldavo. Bet dabar viskas evoliucionuoja ir kas žavu, kad jos iki dabar tą išlaiko vadinamą vaibą. Gal tai gali atrodyti šono ten nešvarų, nesmagu, bet jūs gausite žymiai daugiau dėmesio, negu nuvažiavę, pavyzdžiui, ten ko nors į komercinį džymą, jūs tiesiog žiūrės kaip į pinigus. O šiaip, jeigu norit, čia žiūrovom, atvarot mėnesiui, ryte privačią, vakariai grupinę. Čia yra geriausia formulė. Pasiem privačiam pabandyti 2 skirtingus trenerius arba 3, su kuo smagiau dirbti, o vakariai grupinę. Ir čia per mėnesį, jeigu nuo beginnerio gali taip užaugti iškart. Čia aš naudoju pačią tą formulę, jeigu būna, pavyzdžiui, Kosamų saloj. Čia labai tobula, jeigu dar jeigu matai, kad su treneriu labai gerai dirbais, dar duodi tokį 500 batų šiaip, ten tipsą, tai jis tavim rūpinsis, tu užaugsi kaip ant mėlių. Ir aš visiems savo mokiniam rekomenduoju, pas tą privačią paimk, pas tą, o vakariai grupinę pasitas to, ką išmokai. Tai jis net būdamas grupinį tave paims ant letenų ir tu realiai, tu pastovi jau turėsi savo trenerį Tailande, kuris tavim dirbs. Ir tu bet kada grįši pas jį, turėsi pas ką, tu dirbsi ir auksi. Toks principas ir veikia. Nes dideliuose džimuose tu turi iškovoti tą vietą pasaulyje. Tu ten turi maltis, tu turi... Aš kažkada buvau Phuket Fight Club'e nuvaręs, aš užsiparinau, aš sumokėjau babkių daug paimanų, bet man nieks didenas letiną nelaikė. Bet aš žinau, kad tai bus. Aš tiesiog tylėjau, žinai, ir ant galo ten buvo kažkokie sparingai, pamatė mane toks pajaksamų ir jisai mane paėmė. Ir jis mane labai gerai. Mano buvo vienas iš geriausių trenerių, kurį aš turėjau iš tikrųjų. Jo, tai aš iki dabar su juo ten palaikau ryšį. Pavyzdžiui, tam klube, kuriam aš lankausi, tai... Revolution dabar. Anksčiau senas Sitson Pinong buvo, dabar Revolution. Tai ten, kaip matau, visi prolėtins praeina. Praeina ryte, kaip minimum 3 raundus, tai nuo 3 iki 5, ten, jeigu ten reikia, ten gali paprašyti, pavyzdžiui. Ir vakarė lygiai tas pats, jie visus pravaro. Jo. O pas manęs toks panašiai ir yra. Paskutinį kartą, kai buvau, ir dabar planuoju važiuoti iš tikrųjų po šitų varžybų. Ryte pasidarai tos 3 raundus, tada pasidarai fizo, o vakare arba vėlgi 3 raundus ir ant kriaušės darbas, nes dažniausiai ten mano svorio nieko nebūna. O kitas dienas būna kartais susituriu privačiai, kaip sakai, su kubiečių. Vienas yra Kubos bokso treneris. Labai gerai. O Sagapedas pasiema tave, ar ne? Dirbi su Sagapedasi? Jisai tik su manim ir dirba. Matai, Sagapedas jis yra tas statusinis treneris, kuriuo... Jo, jisai ten tipo virchatūra yra. Jisai yra kariuomenės žmogus, kas vėlgi jisai ten turi labai didelį svorį apskritai, ne tik tarp kovotojų bendram tam aš apie jį su telegendų girdėjęs. Sagapedas geras. Jo, tai jisai vienintelis, man ir laiko letinas.
Bet aukštas tempas, jis labai Jis vynioja. labai vynioja Vynioja. tempo. Ir tu ten toks, tipo, žinai, tai tik dar adaptacija net praėjo, tu jau dūstė, jis jau tada pendeliais savo dalina. Matai, tu jam parodai, kad tu gali ir jis tada, tai taip. Nes aš visą laiką, žinai, irgi to atbulinio neduodu, žinai, noriu. Nu tai davai, žinai, aš irgi tas su charakteriu, tipo, pažiūrėsim, žinai. Kartais rodo vieną, aš kitą smūgį padarau, žinai, tipo, pavyzdžiui, džabą rodo, aš užsimoju į tipą, duk į pilvą. Ai, sakau, davai. Kurvimi, sakau, jisai, davai, tada man dar tempa daugiau. Na, tokie, žinai, būna tokie pasižaidimai, sakykime, vyriški. Bet jo, su juo man toks geriausias žaidimas gaunas. Pavyzdžiui, ten vėlgi, nuvažiavęs aš, kad aš ten pasiruoščiau varžybom, arba ten jausčius gerai, arba kažko išmokčiau naujo, nu tai tikrai ne. Bet ten, kad pasilaikyti fizo, tą kvėpavimą, atsiverti tos plaučius, ten labai geras dalykas. Pavyzdžiui, dabar šią vasarą, Liepos mėnesį Andrius Šipaila pasiema atostogų, sako, visą mėnesį jisai nedirbs. Nu, aš galvoju, blemba, kad man neprarasti tos formos, aš galvoju, nuvažiuosiu ten, tuo pačiu ir pabėgsiu nuo viso šito viso ir visokių kitokių darbų, tokių kasdienių. Sportuosiu ten po 2 kartus, savo tempu, nepersitreniravimas ir travelinsiu. Tiesiog mėgausius orų ir fresh coconut ir ten patai, seafoodai ir taip toliau. O pavyzdžiui, norėjau paklausti, nu šiaip įdomu, aišku, čia Olandijoje pasirašymas kickbokso varžybom, čia yra, nu kaip čia, apsimoka ar ne? Aš niekada nebandęs. Mes kažkada su Deividu Danila buvom Bredoj šitam, kaip pasakėjom? Tikrai, Nick Hammers Gym. Mes buvom nuvažiavę ten, gyvenom, gal 5 savaitę buvom. Tai mums pirmą dieną davė 12 raundų sparingo, atsimenu. Aš ten pitaką atsilaikiau 6-7, aš žinai, kickbokseriai jie daro čekų, aš su čekai stabdydavau visą laiką. Bet mes ten paimenu, jie tipo padarė testą tokį su mumis, mes ten stovėjom, pasirodėm, supratau, kad čia buvo patikrinimas ir po to dirbam su ta grupė, aš turiu dar daug video, foto iš tų laikų, tai buvo intensyvu, atsimenu. Tai bet man paliko įspūdį, tos tokios ilgos kombinacijos, tada, mes kur Moratas ten, iš to, man kažkokį bet aš to galvau. Taip, Maratas Grigorianas irgi į Tailandą atskrenda būtent į Revolutioną irgi. Mes irgi su juo esam dirbę ten. Bet taip, Maratas, kas ten dar, brolis, atsimenu, buvo, mes ten jau iš brolį, mes ten malkų gavom ir davėm, atsimenu, su Deiviu po 5 dienų, kam to reikia. O taip, ne? Aš tada galvoju, ar čia jie prieš mus, bet aš duos to, kad ten yra toks darbo, ten šiaip trieša 5 minutės realiai. Tu susibintuoji, šaudynė, varžybinė, bum, ir tada treneris, pavyzdžiui, Nikas, 1-2, mušy 1-2, 1-2-3-4, tada 1-2-3, ir tada gaunasi, kas 3 minutės, kas prideda po kombinaciją, ir tada gaunasi tokia miesmalė. Aš kažkada buvau vieną treniruotę nuvažiavęs į Mike Gymą, bet čia prieš labai daug metų. Prieš labai daug metų, sakysiu, gal. Dar Ramiras gal pilve buvo netgi. Gali būti. Jo, Ramiras dar pilve buvo. Tai čia prieš 11 metų. Tai taip, irgi panašiai tas pats. Irgi, bam, paskui pridam, bam, ir va taip. Jie ir vynioja taip pastoviai. Paskui, bet ten sparingus pirmą kartą pamačiau, tipo, be galvos. Ta prasme, kojas, pilvas, pečiai. Bet be galvos. Irgi toks įdomus buvo dalykas. Man tai buvo stiprus sparingai, aš kaip pratęs išys prie žaidybinių. Bet norėjau paklaus, ką tu manai dėl sparingų? Ar reikalingi hard sparingai, ar koks tavo požiūris yra? Playful, hard ar middle? Ką tu manai, Sergejau? On a daily basis, middle, artėjant prie varžybų, didinti tempą ir pajėgumą. Kiek raundų, manai, sparingai turėtų būti prieš varžybiniam tempą? Nu, pavyzdžiui, mes kiekvieną dieną darom sparingus. 3, 4 ar 5? Ne, mes kiekvieną dieną po raundą 3 raundus padarom sparingų. Nuo 1 iki 3 raundų kiekvieną dieną.
Pas mus taip, kad sparingų diena nėra tokių sparingų. Nu, labai retai kartais būna, arba jeigu padarom stovyklą, arba kažkur tai nuvažiuojam pas kažką kitą. Nu, pavyzdžiui, kai buvom pas jūs Lubėnvarį. O, tada yra. Bet taip tai pas mus labiau porose darbas. Atidirbinėjom kombinacijas, kažkokias situacijas, smūgius, o paskui jau užbaigim treniruotę ir bandom taip, visą tai sparingį. Supratom. Tai vat kažkaip taip. Bet aš pastaruoju metu labai irgi tingus ant tų sparingų esu. Aišku, kaip varžybos jau artėja, jau tas mindsetas visai kitoks, tada, žinai, ten visai kitaip, nusitikė ir tada visai kitaip judi ir išbandai tos kai kurios dalykus. Bet šiaip toks, gal iš viso tos sparingų net nereikia, toks, žinai, toks mąstymas toksai, žinai, bet prisimenant savo pirmojo trenerio sunkios atletikos žodžius, sako, jeigu nori augt, turi daryti tai, kas mažiausiai patinka. O tas, kas mažiausiai gaunasi, sako, tą tu ir turi daryti. O visa kita tada automatiškai augs. O kitas klausimas tau dar būtų, dabar aš tą klausimas užduosiu dar. Davai, šauk. Dėl amžiaus, pavyzdžiui, kaip tu manai, kada yra pikas būtent kovinio sporto? Nu, vat kaip vis tiek, tu esi šiek tiek už mane vyresnis ir man įdomu tavo nuomonė šitame klausime. Aš manau, kad tu esi dabar pikė. Jo, aš savo gražiausius metus karantinę praleidau šitos. Tai aš manau, nuo 30 prasideda, kai tu jau suvyriškėjai. Ir iki 3-5 tas pikas. O ten jau viskas priklauso nuo to, kaip tu savo kūną prižiūrėsi ir kaip jį tausosi. Nu, aš dabar geriau jaučiuosi, negu būdama 25. Man viso keista, žinai, Tailandė 25 metų treneriai jau būna. Jisai jau būna prakovojo po 400. Po 400 kovų, tai jau visi skaudantis. Ir čia, žinai, man ranką moja, aš sakau, palakit, aš jums to čia. Nu, bet vėlgi, jie dabar irgi supranta ir mato, kad mes kitaip dirbam negu Taip. Ir pas jūs, žinai, jie gal sparingų taip kasdienių nedaro treniruotėse, bet jie važiuoja varžybas ten po 2-3 kartus į mėnesį. Nu, ten darbas jiem. Nu jo, tipo kaip į darbą. Tai aš manau, kad iki kiek metų yra tikrai gera riba dirbti, daugiau galima. Čia mano. Šiai dienai. Fiziologiškai iki 5 tu gali dar būti labai active, bet su visais, nežinau, atsistatymo pagalbininkais, karščių, šalčių, ten kokiam nors, nežinau, vitaminų, valymo terapijom, skysčių, ten kraujo plazmom ir ten taip toliau, dėl regeneracijos ir taip toliau. Galbūt ir galima. Nu, tuot mano planas yra iki kelių metų datemti, ypatingai mano svorėje. Nu, pas tai pavojingas svoris iš tikrųjų. Pavojingas svoris, kur dalyvauja visi tie pagrindiniai aspektai. Ir greitis, ir ištvermė, ir sprogstama jėga, fizinė jėga. Bet lengvesniuose svorėse aš manau, kad vis tiek fiziškai tai gal tu ir gali būti stiprus ir tu gali, žinai, imti būtent tą jėgą. Bet greitis, jaunesni bus greitesni, jeigu jie mokės, aišku, naudotis to greičiu, nes ne visi moka naudotis to greičiu. Kiti būna super greiti, super talentingi, bet jie nemoka to naudoti. Jo, stinku. Tai yra toksai faktorius dar. Gerai, tai man paglosti širdį reikia piką, dabar man išnaudoti prasmingai. Taip, tikrai taip, dar tos 2-3 metus ant pačio aukšto gali būti, bet aišku, reikia paaukoti savo gyvenimą visą tam, žinai. Aš turiu gerą šeimą, gerų žmonės aplink save, nes po to, žinok, bijau, kad galiu labai gailėtis, nes turiu labai... Tai ir pas mane irgi lygiai tas pats. Ir šiaip pagalvojant, šią dieną esu savo sporte viską pasiekęs, kas įmanoma. Ar reikia dar to, bet tu galvoju, kad, paskui sėdėsiu, galėjau dar galėjau. Nu, ne. Bet ir jaučiu svarbiausia, kad, žinai, jeigu jau jausi, kad salė jau tave, žinai, ir permušinė, ir apžaidinėja, ir tu nebespėjai, nu tada galbūt jau yra ženklas, žinai, gal jau kam čia, žinai. Stinku. Jo, klaunu būti. Ne, kol tu dar sugebi visus vietą statyti, nu, tai reikia ir toliau tą daryti. Aš manau taip.
Sustabdysiu šį pokalbį tam, kad priminčiau jums, kad mums yra be galo svarbus jūsų palaikymas, o palaikyti mus galite labai paprastai, spaudžiant like, paliekant komentarą apie šį pokalbį, taip pat spaudžiant subscribe ir din varpelė. O tiem žmonėm, kas nori padėti mums išlaikyti visą šitą projektą ir padėti mums ne tik gražodžių, bet ir veiksmų, YouTube membership yra skirtas jum. Ačiū labai ir gero jums žiūrėjimo. Tai vat, klausimas buvo tavo, ar kada nors galvojai likti Tailande visam? Tai jau tu kaip ir beveik atsakėjai. Jo. Tai vat, kodėl? Muay Thai? Tik dėl Muay Thai. Manau, kad Muay Thai. Nu, ir Muay Thai. Čia mano gyvenimas. Nu gerai, o tu tą patį gali daryti čia Lietuvoje. Gali treniruotis, gali treniruoti ir vystyti visą šitą sportą čia Lietuvoje. Aš tą ir darysiu, nes čia yra mano tėviškė. Bet aš manau, kad aš daugiau galiu pasiekti būdamas tenais. Trenerių Ir galėčiau čia daugiau atnešti, būdamas ten. Tai va tai gal pasakyti. Kodėl? Kokiu būdu tu tai matai? Manau, galimybėm. Ten yra aišku, ten yra sunkiau. Bet ten yra, didesnis srautas žmonių, ir jie patys atvažiuoja, tau nereikia jų ieškoti, tau nereikia kviesti. Aš galiu pasiimti, žinai, ten našlaičius, 1000 ir išauginti iš jų kažką. Čia, žinai, vėlgi, Muay Thai nėra apie pinigus, bet mes kažkada su tavo treneriu Andrium šnekėjom, kad čia yra gyvenimo būdas, tu kovoji tam, kad nupirkti oro kondicionierių savo šeimai, mes žvengiam. Čia pinigų tame nėra, čia viskas yra iš idėjos. Ir čia Lietuvoje, pavyzdžiui, žinai, vis tiek tu tam, kad čia gyvent, reikia labai eiti stipriai, kaip čia, komercija, komercializuotis aš nelabai noriu, kad būtų daugiau palkyto fighting spirit, tai manau, kad man būnant ten, aš daugiau duosiu ir čia Lietuvai, ir pats auksiu. Bet taip reikės komercializuotis. Ja, reikės. Reikės parodyti kažkaip tai, ką tu ten veikė ir ką tu išmokai. Aš ten norėjau, kad aš toks jau visiškai altruistas. Tai aišku, aš sutinku, bet tiesiog aš manau, kad turiu ambicijų, noriu jų prarasti ir mano manimu, kol kas mano širdis yra ten. Noriu ten bandyti, nes aš būnant ten, aš galėsiu pasikartosiu daugiau duoti naudos čia tėvynės Muay Thai ir galėčiau padėti kovotojams važiuoti ten, arba, kažkaip čia aš dabar šneku abstrakčiai, aš negaliu faktai sakyti, bet manau, kad tai bus daugiau prasmės Muay Thai, lietuvišką Muay Thai pasaulį turėti žmogų Tailande. Gal taip. Okay. Aš taip manau. O ką gali išmokti Tailande, ko negali išmokti Lietuvoje? Iš Muay Thai pusės? Gal ir ne tik? Čia dabar toks irgi, žinai, suktas klausimas, aš manau, kad... Tavo nuomonė, tu žmogus, kuris ten gan dažnai važiuoja ir gan ilgai būna. Manau, vienas iš pagrindinių paprastumas, savęs žiūrint, paprašiau viską žiūrėti reikia tiesiog. Lengvumo, paprastumo, neapsikrauti stipriai. Būt, kaip čia, linkėk kitam to, ko nori pats savo. Per paprastumą garumo, aš manau. Žinai, čia toks irgi galima sakyti, ko galima linkėti tailandiečiai būnant Lietuvoje, tai užsispyrimo ir griežto darbo. Etikos ir darbo, žinai. Tai, disciplinos. Ten irgi ten ta laisvė visus ir taip sužavi stipriai. Bet aš manau, kad, žinai, daugiau žiūrėti savęs, daugiau palaikyti vienas kitą, ypač Lietuvos kaimyniniam pasauliu, kuris yra žiauriai mažas, o mes turim tiek daug talentingų žmonių, tiek daug talentingų klubų ir komandų. Visiems reikėtų, manau, draugauti, bendrauti, sportuoti. Manau, kad visi viską puikiai supranta. Čia 3 milijonai žmonių, 5 salės ant visos Lietuvos. Kaip čia, gal negražiai, daugiau gal yra, bet tiesiog, manau, kad visiems reikėtų susijungti. Aišku, jau ir galima tarpusai pasiplak, bet, žinai, kuo daugiau draugausim, tuo daugiau pasieksim. Tavo nuomonė, ar Lietuva turi Muay Thai? Manau, kad jo. Bet ar tai yra tiesiog kickboksas su daugiau leistinų veiksmų? Tai yra IFMA, aš pasakysiu taip. To Muay Thai, kokį aš propaguoju, manau, kad... taip irgi čia kaip, nenoriu sakyti kaip statementą, bet jo nėra, nes aš esu labiau to, čiagi, mėgėjų ir profesionalų. Tai tas mėgėjų Muay Thai kartais yra žymiai
stipresnis ir gali pakraut malkų profam, bet tiesiog, kad mano stilius ir mano Muay Thai, tai ką aš išpažįstu ir moku, manau, labai skiriasi nuo to, kas yra stipriau čia Europoje, kaip IFMA, kur yra kitoks vertinimo sistema kitokia, kur kitaip jisai toks, man jis nėra simpatiškas, bet, kaip tu pats sakei, ko nemoki, tas tave augina. Taip. Tai jisai yra, bet jisai yra europietiško varianto. Ta Muay Thai, kuris yra Tailande, čia nėra. Vienintelė, manau, Europoje tokia šalis, kuriame jis yra, kurioje jis yra, tai manau, kad UK, Anglija, kur gan daug vyksta turnyrų profesionalių Muay Thai, Jokavo, pavyzdžiui, Italija, žinau, kad vyksta Muay Thai GP, tai yra Prancūzija, šiaip Anglija stipriausia yra iš tikrųjų, iš to Muay Thai, kokį aš matau Tailande profesiją. Nors atrodo, vieni iš pirmųjų atsivežė į Europą Olandai. Muay Thai į Europą ir rodė wow kokią klasę. Legendinis Raimundekas. Bet jisai ant kickboxo visus ėmė. Man brolis jau pasakoja, sako, jeigu jis iki 3 raundo nepakraudavo, tai viskas tada. Bet kraudavo jisai ne vieną. Malku taip, kad nepaneždavo. Turbiną. Taip. Tai ten pasakoja, kad irgi pertrauksiu tai apie Marato kovą su Peč, kaip jisai pamiršau, iš Glory. Sako, jeigu kovoja, jeigu iki 3 raundo neiškirti, tada dažniausiai tuos pergalė jam. Sako, toks principas yra. Su tai kovoti Glory, sako, tu turėjo skirsti. Nes jeigu jie atsilaiko iki 5, tada dažniausiai duoda jam pergalę. Man, pamenu, Nikas brolis, taip sakė, Dekerio. Įdomi. Kas sunkiau kovoti, su žmogum ringe ar su savim pačiu gyvenime? Su savim pačiu gyvenime? Faktas. Plačiau davai. Kas tau neduoda ramybės? Ne, tai pats savo, sunku. Ringe, man, pavyzdžiui, pykčio trūksta sportinio. Žinai, aš trenerio neturiu. Man nėra, tai pasakysiu, žinai, neturiu pastoviai kažkokio, kaip čia, žmogaus mentorio sportiniai pusėje, to pačiu ir psichologiniai, žinai, aš tom kovom susigiu rašiausi irgi čia per 2 trenerius, tiek Romas padėjo, tiek mano bernai, tipo sunku, žinai. Tai čia, kas liečia kovų, žinai, turi pats save kažkaip, žinai, pavyzdžiui, mane sekunduoja, būdavo kovų, kur aš nepasitikiu savo korneriu, aš pradedu pykti, tokių nesąmonių. Tai va, bet aišku, su savim pačiu, emocijos, žinai, ten, kaip čia plačiau pasakyti. Patys mes esam savo priešai, jo, bet labai svarbu, kaip čia, pripažinti savo klaidas ir tiesiog dirbti. Man gal tai užtruko laiko, bet dabar, kaip čia, psichoemociškai augau ir tvarkausi. Bet visi mes turime, manau, kad kiekvienas žmogus, nes savo vienas espas dalykų, tiesiog pripažinti pats savo, kur tu feilinė. Pakalbėkime apie kovą su Sigiu. Ką jinai pačiam tau reiškia? Man buvo fainai, nes aš pirmą kartą kovojau tokioje didžiulėje arenoje ir Lietuvoje visų pirma, kas yra man labai, kaip čia, nauja ir buvo toks įspūdis. Ir vakar, kaip tik sveikinau Sigį su gimtadieniu, pasakiau ačiū už gerą kovą, jis prašė parodėm tikrą Muay Thai. Tai aš nežinau, kaip žvelgiant objektyviai, aš šiaip klausiu daug žmonių, kaip tai atrodė, šonino sako tikrai, kaip čia, gera kova buvo. Parodomoji Muay Thai. Aš manau, ne visi jie suprato. Ne, manau, kad ne visi ir kam reikia, tas suprato, bet čia ir buvo ta žinutė. Ir vat, ką aš gaudavau tų žinučių ne tik už draugų, o iš kažkokių šiaip pašalinių žmonių, ir sako, wow, hebra, ačiū, čia mes supratom, apie ką yra Muay Thai, o ne treštokas ir arba šiaip, kur, žinai, tu pradedi kombinaciją vienam kampe, baigi kitam, o čia toks, žinai, kur visą laiką tokiom įtampoj. Buvo psichologinių lūčių pas mane. Aš, pavyzdžiui, pripažinsiu, aš 3 raundą atidaviau. Tipo, aš nežinau dėl ko, bet tipo, aš toks, kur, pas mane būna. Ir čia yra mano kažkokios patirtis, kuri mane užaugino. Nes aš būna tipo, žinai, paleidžiu.
Nors galiu imti. Ir esu tiek, aš ir ten šnekėjau ir su, pavyzdžiui, su Algirdu Simonui, Baniuliu, boksininku. O sako, žinai, gali, tipo, žinai, nu matai, kad to gali pasodinti, bet, tipo, nu ne, žinai, kad kažkoks įsijungia tas, kai mano žmona sako, trūksta pykčio, žinai, visą laiką nori, ir čia mano vat, yra iš kovotojo pusės, tai ką aš dabar kažko ir dirbu, noriu kažkaip išmokti turėti sportinį pyktį, sportinį, tą, kaip čia, nes aš per geras būnu ringė. Back to the streets. Jo, reikia biškai back to the streets. Bet šiaip susigiu kova, man patiko, kad, žinai, aš manau, kad aš tikrai gerai pasiruošiau ir galėjau laimėti, bet kas buvo, tas buvo. Bet manau, kad vienas iš svarbiausių dalykų, kad mes su Sigitu kartu parodėm gerą, tikrą Muay Thai. Tiek jisai, manau, kad turi žymiai daugiau už mane patirties ir man teko garbė kovoti su tokių, kaip čia, sportininkų, kuris turi tiek daug titulų, man buvo toks, kur, kaip čia, pliusą savo užsidėjau. Ir tikrai gerai pasirodžiau, manau, kad nenuvertinus. Ten, žinau, kur pasidaviau, žinau, kur buvo negerai, bet mane šitą kovą mane labai daug ko išmokino ir mane davė postumį, toliau. Žinai, tipo, nesakyti, nu tai gal čia ne man. Bet ne, tipo, dabar supratau, kad man patinka tai, ką aš darau, aš žinau, ko aš noriu ir, tipo, aš tą darysiu. Tai va čia. Gerai, o ko tave išmokė šitą kovą? Mane išmokė, kad man reikia supykti, sportinio pykčio. Jeigu iš tokios jau kaip konkrečios. Tai galbūt tau reikia kaip tik iš tų tradicinių švelnių, besišypsančių Muay Thai, family Muay Thai klubų, o tai tos konkurencingus važiuoti, ne, tai, kur tau reikia išgyvenimo šiek tiek. Tai kad ir ten tose family irgi yra konkurencijos, tiesiog, kažkur lūžtų, žinai, tipo, jeigu nepatogu, negaliu paaiškinti, žinai, kažkoks yra lūžimo momentas. Ar nepasitikėjimas kampu, ar kažkas, yra, bet mane šito kova tiesiog, aš supratau, kad man patinka tai, ką aš darau, aš jaučiuosi gerai, man smagu, žinai, tipo, aš žinau, ir kad dar supratau, kad tai aš dar neišnaudojau savo potencialo. Ir kai aš jau jį išnaudosiu, ir, pavyzdžiui, aš gausiu malkų, ir supratau, kad, tipo, čia, žinai, aš parodžiau savo maksimumą ir gavau, tai aš sakyčiau, žinai, čia ne man. Bet dabar, kai aš, pavyzdžiui, dirbu poros arba aš jaučiu, kad aš turiu parako, žinai, kad aš galiu. Ir aš žinau, kad aš to potencialo pilnai daringai nesu parodęs. Ir aš čia tik savo pats radinėjau, bet to pačiu noriu garsinti savo šalį, tai smagu, kad yra tokia galimybė, dar to pačiu ir galiu Lietuvą garsinti ir plėsti Muay Thai vardą Lietuvoje ir apskritai visur. Sakyk, ar yra kokia kova, kuri iki dabar nesibaigė tavo galvoje? Saiko nebuvimas. Viskame. Čia viską galiu, dėl to negaliu vartoti alkoholio, maisto, saldainių, viskas yra, su sportu taip pat turi būti saikas visą laiką. Čia yra viena iš mano, aš mėgstu, žinai, degu labai. Jeigu man patinka, aš galiu daryti užsibrėžęs iki pat galo. Ok. Labai lengvai svorį užauginį? Jo. Labai... Bet galiu ir numesti, aš, pavyzdžiui, dabar, aš tom 5 svėriau prieš 2-3 savaitės, dabar jau 8-2. Nes man patinka. Bet kovoju už 7-5. 7-5. Norėčiau 7-1, bet nepadarysiu, manau. Jau nebe užsiauginau raumenų, žinai. Gal anksčiau dar galėjau. Dabar jau daug, žinai, kur, 7-5. Bet yra 7-5. Aš visus tajus žinau 7-5. Aš žinau 7-5 savo svorį, pagrindinius Muay Thai savo, kaip čia, priešininkus. Kai kuriais teko pasisparinguoti jau. Ir kaip? Ta gerai. Man dėl to ir aš suprantu, kad, tai dar galiu. Yra, žinai, Lietuva gal mes jau nežinom, bet Muay Thai pasaulis yra mažas, jie visi viens kitą pažįstam. Tai vėlgi tas man įpučia kažkokios motyvacijos ir noro daryti. Sakai, tai kaip tvarkaisi su psichologiniu spaudimu prieš kovą? Turi savo ritualų ar mąstymo technikų? Išbandžiau labai daug iš tikrųjų. Papasakok, labai įdomu čia. Tailande, kai tas čia vyksta, kai tave tepa oilų, jeigu nežinau, kaip tai atrodo, mes, kad dabar sėdame šitam kambarį, tu daug čia yra 6-7 žmonės, treneriai, kovotojai, jeigu dar kovojo, kiemą šitam stadioną, dar kažkas rūko cigaretę. Žinai, toks, kur... Tai bandai tiesiog
Nu, muzika pradžiai buvo, atsimenu. Po to ten užsimerkiau, svajodavau, vizualizuodavau. Kas dar? Nekreipti dėmesio, tada būt labai, labai linksmų. Buvo, pamenu, kur tipo, viskas fainai. Po to labai piktų bandžiau. O ant galo gavus tiesiog, vat, prieš Sigių, kai kovojau, tai buvo tiesiog ramiai. Ir mėgautis. Gerai, o tai kažkokį spaudimo perdegimą? Ne. Žinai, kas buvo toks, kur aš supratau, kad aš tiek daug darbo įdėjau, ir man supratau, kad aš tiek daug raušiausi, kur aš tiesiog dabar turiu parodyti geriausią savo kažkokią, negaliu tavo paaiškinti, manau, kad tai atėjo su to vadinamu ring experience, su patirtim, kur tu tiesiog, dabar, žinai, aš galiu, nežinau, kaip paaiškinti, kiekvienas turi savo metodiką, bet manau, kad tu supras, kad, čia kaip kovotojai, sakau, tu tiek daug darbo įdėjai, nieks tave tą ringą nevelka, tu lipi pats savo norų. Tai va, tai ir man kas patinka, pavyzdžiui, Tailande, nėra win or lose, yra win or learn. Laimėjai arba išmokai kažko tai. Nes pas mus dažniausiai gauna kažkas malkų ir ten praeida, ten, žinai. Aš nekreipiu dėmesio į ten, bet manau, kad dauguma vis tiek, kaip čia, užsiparina gal, aš nežinau. Nereikia Pas mane, pavyzdžiui, ir laimė vis tiek pradeda. Tai va, tai aš lygiai taip pat irgi, kur čia galėjau geriau, čia galėjau blogiau, čia galėjau tą, bet tiesiog, tu tiek darbo daug įsidėjęs, tu gali, tu supras, kad tas nieks už pakarpos ten, tu pats savo norų lipi ten, tu ten dirbi, tai parodyk, ką moki geriausiai ir tiek. O vienas, aš pagrindų dalykų šiaip kvėpavimas stebėti. Baigėsi raundas, aš tik sakau savo mokiniam, atgal kvapą. Kampe neskaitai knygų jam ten, tiesiog, ten 3 sekundžių praėjo atsigavai, viskas, 2-3, ten 2 žodžiai, dirbi toliau. Nes ten mėgsta sekundantai, ten, žinai, užhypinti. Žmogus stresė. O matai, dar Tailande tas pertrauka yra 2 minučių. 2 minutės, jau? Jeigu 5 po 3 kovoja, 2 minutės statymas. O, Jėzus. Tai tu ten ir parūkyti gali. Tai ten tave masažuoja, tu ten atsigaunantis, ten tas 2, jo. Jeigu 5 kovoja 2 minutės. Geras. Tai tu atsigauni pilnai. Tai vėlgi, bet čia yra didžiulė, man dabar prasivedus, aš buvau nekovojęs 5 metus, tai dabar, kai nusprendžiu vėl kovoti, aš jau per 2 metus esu prasivedęs, nebijau sumeluoti, gal kokias 8 kovas, iki 10, man atrodo, gan daug profesionaliai. Ir esu gavęs daug malkų, ir esu davęs malkų, aš net nebeskaičiuoju, bet aš dabar jau jaučiuosi šiame momente tvirtai. Aš jau dabar žinau, kad aš galėčiau lipti kokią aukštesnę areną, kur daugiau žmonių, ir vėlgi ta kova susigytų, po tų 8000 žmonių, man buvo toks, aš užaugau, jaučiuosi kaip sportininkas, kaip kovotojas, gavau labai didelį tokį šuolį, kurį dabar noriu išnaudoti prasmingai. Sakyk, ar esi kada jautęs, kaip per daug degi? Per treniruotės, pasiruošimą arba kovą, kaip gesini save? Aš negesinu, gesina žmona. Nes jinai mato iš šono, turiu labai gerą palaikymą. Visada šalia? Aš gyvenu, mes dar kartu sportuojam vis laik šį dažniausiai. Sportuoju? Ypač Tailande, net kovo yra prasivedus. Eik tu. Ir kaip tu buvo stebėti visą tai? Gerai, aš tai ją pasitikiu, jinai tokia, kur nosį sulaužė savo, man atrodo, pirmam raunde varžovai. Žmogus nebijo, kaip čia, ekstremalių situacijų. Pas mane matai chirurgę, tai... Chirurgė, nosį sulaužė. Geras. Sako, užsirašykite pirmadienį, atitaisysim. Ne, jinai su kraujagyslė. Bet skamba tikrai gerai. Tai aš manau, kad labai daug dar ir iš jos išmokau, žinok. To daugiau pasitikėjimo savimi ir savęs kontrolės ir kas liečia to degimo, žinai, nes sako, dabar irgi buvo savaitė, aš ir 2 per dieną treniruotės darau, bet to pačiu ir dirbu. Norisi su žmogum, su žmonėm, žinai, bet mano darbas, aš tą style, aš lėtinas laikau, žinai, aš užsivedu pats ir aš ant galo šeštainį viskas peršalau, žinai, žinai, užkėliau. Dabar sako, kiek liko mėnesis, triešas nusiemi, tik dirbi.
Tai turiu gerą užnugarį, kuris mane šiek tiek pagaidina, nes vienam, bet čia yra, bet tam yra ir treneris, vėlgi, kuris mato, kuris to pasako, dabar nedigi, dabar tam. Tai turiu, žmogų. O tam, kad tavo imunitetas tavęs daugiau nebepavestų, mano draugai daugiamečiai, Foherb tau dovanoja Cordycepsą. Esi girdėjęs apie Cordycepsą grybą? Gerai. Tai va, tavo imunitetui ir kai besiruoši varžybom, būtinai gerti pusę buteliuką iš ryto, pusę vakare prieš miegą, ant tuščio skrandžio ir būsi, panašiai toks. Gerai, plak, tai aš turiu duosiu dovanų. O! Aš to tokia. Tai. O, pasikundę. Kur aš to čia? Padėk. Šitau. Gali į mašiną arba čia pasikabinti. Čia tai amuletas. Kai geras. Aš renku jos, tai manau, kad... Kai geras. Jo. Eik tu sau. Ačiū tau labai. Ačiū tau labai. Ačiū. Aš jam tikrai rasiu vietą čia ir Gali ant Hanumano pakabinti arba kažkur, aš nežinau, ant būdas. Davai padarom taip, tu pakabink ant būdos, bet sumažink ir pakabink ant būdos. Davai. Šitą turėsiu, va, kaip tik. Aš matai, kolekcija, man patinka, aš renkuojuosi ilgą laiką. Yra tiesos, jo, kuo ilgiau jos nešioja, jiegi paskui vertė jų auga labai. Ir vertė auga nuo to, koks fenolis jos pagamina. Koks yra vadinamas bešas. Pavyzdžiui, jie yra vertinami pagal retumą. Jeigu, pavyzdžiui, yra fenolis, kurį labai visi mylėjo ir mėgsta, ir jisai, pavyzdžiui, jų padaro 50. Yeah. Ir ten vieno kaina yra ten... aš to galiu pasakyti, ten kosminiai pinigai, ten 100 000. Bet iš esmės, kam buvo, dėl ko jas pradėjo daryti, tai čia kaip auka tam, kad, pavyzdžiui, šventyklai statyti. Yeah. Taip rinkdavo pinigus. Nuo to ir prasidėjo viskas. Tiesiog, paremi kaip čia. Kaip žvakė perki. Jo. Tai čia, bažnyčių pas mūsų, ten šventyklai. Jo. Bet dabar tai yra didelis biznis ir verslas. Aš būdu pradėsiu, plauk. Kaip ir visur, jo. Monetizuojasi dalykai. O čia jo rankose. Fantastika. Ačiū, Paša, labai. Ačiū už Cordycepsą, beje, irgi. Aš kaip tik domėjausi. Puikia. Jo, labai iš tikrųjų geras dalykas. Anksčiau irgi... O tu veikai jau, tai kaip tau... Aš žinai, ką pastebėjau, aš prieš varžybas, anksčiau irgi visą laiką sirgdavau. Visą laiką tai kosė, tai temperatūra, tai snargliai, tai dar kažkas. Pradėjau šitus vartoti, bet aš jūs, žinai, visą praktiškai pasiruošimą, žinai, vartoju. Tai tada pamirštu visą šitą. Bet Cordycepsą? Čia jame yra ir kitų grybų dar, bet didžioji koncentracija yra būtent Cordycepso. Ok, tai vieną ampulę per dieną? Pusę ryte, pusę vakare. Ant tuščio skrandžio. Ten čiupuk ir siurbė. Ačiū labai. Jo, šalituvę laikysi. Dėkui. Gerai, tęsim tada toliau. Gerai. Labai malonu visada apsikeisti dovanom ir tu mane labai fainiai nustebinai su šito dovana ir tikrai iš širdies ačiū tau. Kuris jausmas tau pažįstamesnis? Pyktis ar baimė? Ir kuris tave labiau stumia pirmin? Baimė. Šiaip prie tai, pykčio neturiu, baimės. Apie pyktį mes pakalbėjom, aš jau galvoju. Baimė, žinok. Anksčiau būdavo. Baimė jos vengimas? Ar kas? Jo, gal. Toks, kur, nežinau. Darai viską, kad... O, pavyzdžiui, irgi, jeigu kalbant apie tokį dalyką, kad buvau kalbėjęs, kad manęs neveža pergalės. Aš einu kovoti tam, kad nepralaimėčiau. Tam, kad parodyčiau savo ir kitiem, kad aš vis dar galiu, kad aš sugebu ir padaryti viską, kad tik nepralaimėčiau. O laimėsiu, nokautų, laimėsiu taškais, man jokių skirtumų visiškai. Jeigu pralaimėsi. O čia yra baisiausias dalykas. O čia mano baimė didžiausia. Okay. Tu gali būti sužalotas, gali būti sutraumuotas, bet tik nepralaimėk. Bet tikrai, kad pripažįsti. Taip. O aš, pavyzdžiui, bet jau apie kovą šnekant, jo? Aptuju. Žinok, negaliu atsakyti. Man nėra, kad aš pralaimėti, pavyzdžiui, nebijau. Bet aš, pavyzdžiui, bijau pralaimėti gal gėdingai.
manęs niekad nėra, pavyzdžiui, aš nesu, kaip čia gražiau pasakyti, niekada nebuvau iškirstas ar išjungtas, ar ten pasidavęs. Žinai, vat, gal kažkada mėgėjasi, pamenu boksą, esu, žinai, jau nebenoriu kur. Toks jau, bet mane tas labai paveikė, aš atsimenu. Kur, tipo, tu žinai, kad tu atidavėjai. Bet tos, vat, baimės, kaip pralaimėti nėra, bet yra baimė pralaimėti, nu, kaip čia pasakyti, gėdingai gal, ar kažką. O kas tavo akimis yra pralaimėti Kai tu gėdingai? pasiduodi. Tai va čia yra, vat, mane va tas, tai dėl to... O nemanai, kad tavo tie momentai, kai tu sakai, atiduosiu raundą, čia ir yra tas dalykas, nuo kurio tu bėgi. Aš atiduosiu raundą, aš nežinau, kaip tau pasakyti gražiai, aš pagalvoju, kad... Pasakyk negražiai. Lemba. Čia dabar taip skambės, žinai, tipo, bet man atrodo, kad Sigio paskutinė kova ir aš kažkaip per didelę pagarbą jaučiau, kaip, nu, vat kažkoks, žinai, per didelė pagarba buvo žmogui ar kam, nenoras kažkaip, vat, kažkaip, kad pasibaigtų negražiai. Aš negaliu to paaiškinti, nenoriu, kad tai skambėtų kaip savęs aukštinimas ar kažkas, bet tiesiog aš pamenu tam trečiam raunde, aš ėjau antrų numerių atgal, aš jau tipo, žinai, paklinčuot kažką, taip, nors aš galėjau užgazuoti ir aš tą žinojau, bet kažkur viduj toks, žinai, tipo, nu, tipo, nereikia, tipo, žinai, tegul, nu ir, žinai, aš taip viešai prisipažinau, bet vėlgi čia baimės, nepasakyčiau, kad tai buvo baimė pralaimėti, tai gal tiesiog, jeigu mes palėtėm šitą klausimą, bet kas liečia baimės kovoti, sakau, baimė yra tada, kai pralaimėti, vat, kaip tu sakai, tu nori parodyti, kad tu gali nugalėti, o man baimė yra pralaimėti tada, kai aš žinau, kad aš pasidaviau, bet vat, tu man gerą dviejų pavyzdį susigytų, tai vat buvo gal... Nu, gal tu man ir davėjai čia atsakymą. Aš čia pasimečiau, ko norėjau pasakyti. Bet, nu, kažko pritrūko, žinai. Ir aš čia galiu dabar daug ieškoti pasiteisinimų, kalbėti ir aiškinti, bet, žinai, aš daug klausimų savo atsakiau ir, nu, tipų jų daug yra. Aš neturiu, žinai, tipo, pastovaus trenerių, neturiu kažkokio mentoriaus, neturiu žmogaus, žinai, neturiu... Pradėjau pats viską nuo savęs, aplink mane susistatė žmonės, aš turiu dabar salę, turiu nuostabią komandą, dėl kurios aš galiu varyti į Tailandą, varyti ten dar kažką veikti, salė auga, aš galiu dabar palikti čia ir išvažiuoti, bet, žinai, aš niekad neturėjau žmogaus, kuris, vienintelį trenerių turėjau savo jaunystėje, ten Valerijų, o nebuvo. Nes paskui aš atsimenu tave, kad tu po tokios... Vienos vietos neturėjai, tu per visus klubus, tu darai pas mane sportavai kažkada. Jo, aš ir buvus vaikščiu. Kai aš tada tik pradėjau pirmą savo salę, atidariau tam Žalgirio gatvę, ne? Aš atidariau sparingus, ne, mes sportuodavom, kai tu tik atvažiavai į Lietuvą, į Vilnių. Tu spartai Šeškinėje apačioj. Man tada buvo 19-20 metų. Aha. Dabar prieš Tailandą aš tėdavau pas Andrių sportuoti. Nes tada, pamenu, dar tu buvai tik atvažiavęs į Vilnių. Nu ir toks, žinai, be vietos taškaisi. Ir, tipo, būtent koviniam sporte, ką aš dabar žinau, ir kai aš užaugsiu, ir kai aš turėsiu savo mokinius, kad, nu, labai svarbu turėti tą, žinai, backgroundą. Ką, pavyzdžiui, jūs turit hebrytą, kas yra žiauriai fainai. Aš manau, kad jeigu aš turėčiau, nu, turit labai gerą trenerį. Šito nepasiginčiu, bet, pavyzdžiui, irgi, kalbėjom čia neseniai, tą būtent sportą Šeškinį, kada tu pradėjai, buvo labai daug perspektyvių sportininkų ir kas tikrai galėjo sužibėti pasaulyje netgi, sakykime. Bet žiūrint visą nuotrauką, tik tais aš vienas likau. Ir dabar, kai buvom pas jūsų klube sparingę, su Julium, po to dar likom, dar 10 minučių kalbėjom su juo. Tai irgi sakau, plemba, jisai buvo, žiauriai talentingas ir tikrai su savo svoriu jisai taip lengvai judėjo, taip plastiškai judėjo ir jisai tą greitį turėjo, tą galingą smūgį turėjo, bet kažkaip tu nusvyro jam rankas ir jisai pradėjo siekti kitokių tikslų gyvenime, išėjo, bet ir sakau, žinai, klausimas buvo, žinai, ar laimingas, ar tikrai teisingai pasirinko, lyg tai ir jo, bet dabar daug metų praėjo ir sako, plemba, o dabar padėjau su jumis, taip, sako, supratau, kad pasilgau viso to, taip, man viso to iš tikrųjų trūksta. Tai va čia dėl to tau ir man kaip ir atsakymą, žinai, kad reikia dabar daryti, kai yra dar amžius ir jėga ir kad,
kad būtų ta išlaikyta pyka ir nepames meilė šitam sporte. O dėl ko taip atsitiko, aš manau, kad, žinai, nesužiūrėsi tų visų. Ir vėlgi, gal tada ir Andrius buvo pats jaunesnis, gal tada ir kitaip dirbo. Nu, aš nieko nesakau, žinai, aš pas, kai šiek tiek jau užaugau, brandžiau ir matau, kaip aš anksčiau dirbdavau ir kaip tada, nu, sunku nulaikyti, žinai, atsiranda merginos, atsiranda linksmybės, atsiranda dar kažkas, nu, taip, tai tada ir sunkiau. Jogi buvo tada Vėjas Vėtrinas, Julius Mocka, Igoris Osinas, Janas Nausas. Blemba, dar buvo. Paulius Šeikis, jo. Ten, mes ten, aš pamenu, mes ten lūpdavome, mes ten taip, žinai, nu, man, aš linksma būdavo, aš tikrai atsimenu, man kažkaip arti namų būdavo, Andrius taip mielai priimdavo, tai fainai hebrytę, pamenu, aš kai dabar va, su Igoriu ten su pabendravim, su Janu, man Igorio va, tie svoris framui patikdavo, 6, bam, 8-6. Bet jisai, pavyzdžiui, vienintelis iš Spartos, ką jis yra išsaugojęs, tai būtent savo tą stiliuką. Va, tavo stiliuką, kas yra labai žavu, nes aš nenoriu pasakyti, kaip čia, pas jūs tas, va, nu, tvirtai eini, o jisai, va, šitas, va, dar turi tą. Tai, va, Igorį buvo labai stipriai perspaudęs šiandien beveik kalbėjom. Kas? Sagapedas. Taip įdrožė, dar Sicom Pinongė. Igoris sako, nafik, sako, nebenoriu. Nebenori? Sako, nusimau, sako, daugiau aš ten nafik negryšiu. Okay. Paprašė kažkokių bilietų, kad greičiau parskrido, sako. Jie, pavyzdžiui, taicė specialiai laužo tave. Jie žiūri. Man kažkada sakė, liepia pusvalandį kelių daryti. Jumpney, nu prie maišų. Tiesiog tikrina, ar tu gali. Bet čia tokia aš irgi metodiką taikau. Jeigu matau, kad 300 tipų ir taip 5 raundus, tai kiek čia 300 kart 5,5 tipų. Nesąmoningų skaičius duodi ir tiesiog, ir jeigu jis daro, reiškia, nu, tai, žinai, neduodi, kaip vis tiek nuimsi po kažkiek laiko. Bet čia toks testas, čia toks jų yra, vat, jie stebi. Čia kai irgi daug naujokų susirenka, duodu 20 minučių šaudynės šokinėt, bet tos storos. Nu ir tada stebi, tas jau tingi, tas nebenori, bet tada paaiškini, kam taip, bazė, šaudynė stora yra bazė. Sakyk, iš trenerio dabar pusės tavo, kada kovotojas tavo nuomonė pasiruošęs lipti į ringą, pagal ką tu sprendi, pagal techniką ar pagal jo galvą? Pagal galvą, pagal psichologiją, pagal tai, ar jis yra psichoemociškai pasiruošęs. Nu, ar jisai sukovojęs, jeigu ir aš visą laiką žiūri tą blogiausią situaciją, jeigu jisai pralaimės, ar jisai net muš noro jam sportuoti, ar jis yra pasiruošęs dirbti. O ką pasakytum jaunam sportininkui, kuris greitas, stiprus, bet nestabilus emociškai? Sakyčiau, kad einam padirbsim poras kartu ir panervuoti truputėlį. Nes yra kovotojų, kurie, nu, pavyzdžiui, yra tokias kategorija sportininkų, kurie yra salės kovotojai. Salė atrodo ir kriaušės drasko ir sparinguose atrodo viską, o tik išeina į varžybas, stovi dreba. Tai linksmiausius tokiais yra dirbti. Man sparingai čia yra mano mėgstamiausi šitie dalyviai. Aš žinai, kaip pasiemu, pažiūriu raundas, 3 minutės pusraundų nieko nedarau. Tiesiog. Biški baudų, parodai. Kaip čia demoralizuoji. Bet pamokančiai. Neužkrauni malkų, ten nenubaudys, o tiesiog parodai, kad žiūrėk, tavo galva per gerą neprives. Dar labai patinka sparingė, nu mes su alkūnėm dirbam. Alkūnės demoralizavę, čia labai linksma, žinai. Visi pradeda, tik parodai L. Aš L mėgstu. Supratau. Tai demoralizuoti ir paaiškinti, sakyti, kad žiūrėk, tipo, ne. Bet žinok, būna, kai kam kaip čia, neduota. Labai jis nori, bet tiesiog, kad nebijo ringo. Pavyzdžiui, aš pažįstu bišų, kurie, tipo, žiauriai vanoja letinas. Tu sakau, salės kovotojai. Jo, bet tada pat yra kas jau užaugo ir pripažįsta, sako, aš tiesiog bijau ringo, man nereikia. Tipo, tai gerai.
O tie, kurie nori, tai pasikartosiu. Aš vaidinu nubaust, parodyti, žinai. Ar būna, pavyzdžiui, užsakau, vadinu užsakau, ten esu, gali parodyti, ten turiu tokių. Kad tiesiog parodytų, kad ne tavo karšta galva prie blogo, prie gero neprives. Ir tiek. Okay. Čia toks kaip antidotas yra. O matai, Muay Thai daug ginklų yra, ten klinčia. Gražiai klinčia, biški taip, žinai. Pasodinį. Taip, be smurto. Labiausiai veikia. Nereikia bausti. Sakyk, tavo nuomonė, ko šiai dienai pasigendi šiuolaikiniuose kovotojuose? Fighting spirit. Tokio, kaip pas mus, pamanį, ten būdavo Fiodor Emelianenko, tokio, kur, kaip čia, solidarumo, meilė savo sportui ir pagarbo savo priešininkui. Aš suprantu, kad yra šou ir labai smagu viens kitą suintinėti ir panašiai. Nieko. Tai yra šou, tai pritraukia žiūrovus, už ką mes galim gauti pinigus. Bet, aš žinau, kad tu turi švieži žiūrovą, ir ypač, nes mūsų stebi daug jaunų žmonių. Yeah. Ir jie galvoja, kad tai yra fainai, bet iš tikrųjų, kaip mūsų, kaip mes augom, kaip čia, tu gal net šiek tiek esi vyresnis, dar buvo kitaip, žinai, tai, nebuvo taip stipriai, kaip čia išsireikšti. Visiškai nebuvo. Nebuvo. Ir buvo ta pagarba, žinai, tipo ten, žinai, išprotėjęs Maikas Tysonas, bet jis ir tai, tipo, jisai turėjo kažkokį savo žavį, bet jo ir gyvenimas buvo sunkus. O čia, aš nepalaikau šito. Aš manau, kad tu turi švieži žiūrovą. Jo, tipo, šou fainai, smagu, galima ten pastumti, bet kažkaip, jeigu tu stumi, tai išmok stumti techniškai. Kad tai būtų juokinga. Šmaikštu, arba kažkaip intelektualiai, parodyti savo protą. O ten pasiūsta kažką gali bet kas, tipo, tai to aš pasigendu. Ir manau, kad vėlgi, mūsų užduotis šviesti žiūrovą, kaip čia, kas yra kovinis sportas ir apie ką jis yra. Ten jūsų pusė kickboksas, mano Muay Thai, kitų dar kažkas. O visa kita, skau galima, bet tipo, tu turi tada būti profas ir šitame treštokė, bet mokėti tai padaryti šmaikščiai ir juokingai. Okay. O koks yra tavo idealus mokinio portretas? Kaip žmogaus, ir kaip sportininko? Tai manau, kad elementariausiai užsispyrimas. Portretas, man patinka, kuo didesnė, aš vadinu, šiza, to linksmiau. Bet čia vienas iš pagrindinių dalykų užsispyrimas ir antras žinojimas, ko tu nori. Tiesiog žinau, ko tu nori. Kam tau tai? Aš kai žmogus sako, aš noriu kovoti, ir sakau, o kam? Kam tu nori? Aš, pavyzdžiui, žinau, kodėl aš noriu daryti. Tai 2 klausimai, kam ir užsispirti ir tiek. Tai dabar mes labai gražiai priėjom prie mano sekančio klausimo. O kam tau visą tai? Pergalės, vardas, ramybė, kodėl vis dar eini pirmin? Man smagu, tai yra mano gyvenimo būdas ir man smagu matyti save arba augantį, nes būtent situacijai, į kurią aš save įveliu su Muay Thai, jinai man padeda augti kaip asmenybei, kaip treneriui, kaip kovotojui. Aš visapusiškai evoliucionuoju, negaliu pasakyti. Tai dėl to, mano tai gyvenimo būdas, aš neįsivaizduoju, kaip kitaip, ką aš kitaip veikčiau. Nežinau, gal. Neįsivaizduoju, žinau. Tai pasikartosiu, man tai padeda augime visapusiškam ir aš manau, kad dauguma tai yra. Bet net ir matosi, žinai, tokį kai būni kempą, matai, kas yra pasimetęs, kas psichologiškai silpnas, o kas stiprus. Man, pavyzdžiui, šiaip patinka tas, žinai, atsistoji į poras jo ir tu matai, žinai, kur tu gali sulaužyti. Pavyzdžiui, mes, kaip dirbam porose, aš šiaip turiu pavyzdį, aš kad nedirbu su sunkesnės už save, man iš pagarbos buvo smagu padėti. Bet aš, pavyzdžiui, su tavim dirbdamas, aš jaučiu psichologinį spaudimą, žinai. Man, pavyzdžiui, sunku, bet aš suprantu, nes pas tave yra sharp, tipo, tau kovoti už mėnesio dėl diržo. Ir aš net nenoriu, tipo, užvelti, nes, būk kažką, žinai, tipo, patai, ir, tipo, tai, čia, žinai,
bet mes tą suprantam vien su kitu. Ir man va, tas žaidimas, tas džentelmeniškumas, kur tu supranti, kad, žinai, nu, tipo, tas vat, aukšto lygio sparingas, kaip aš vadinu, jeigu va, taip, tai man tas irgi patinka, tas psichologinis žaidimas. Tai, žinai, kad tu supranti, kad ne tik, tipo, žinai, tavo skillsas, bet to pačiu, kas yra čia, žinai, va, kaip, nu, tavo varžovas gali būti už tai fiziškai stipresnis, panašesnis, bet tu gali jį sulaužyti emociškai, žinai, nu, va, tu puikiai tą turiu, nes tu tą mokai, tipo. Tai va čia yra fainai. Jei rytoj daugiau niekada negalėtum kovoti, ką laikytum savo asmeninę pergalę, laimėjimu? Sūnų, vaikų, kad vaiką turiu užauginti. Nu taip, čia šeima visų pirma. O didžiausia pergalė, kad turiu šeimą, aš manau. Nes niekad negalvoju, kad aš ją turėsiu, tipo, manau, dėl to. O šiaip... O kas tave privertė dvejoti gyvenime taip? O nežinau, nu, žinai, gyvenimo būdas, aš galvoju, kaip aš čia dabar taip, žinai, čia tiek Muay Thai, čia Tailandas ir čia dabar aš turėsiu šeimą, o gavas taip, kad turiu ir šeimą, kuri yra Muay Thai dabar su manimis, tai kartu. Tai man, aš esu laimingiausias žmogus, tai man, nu, turiu aфиgeną palaikymą, turiu komandą, turiu viską. Tai manau, kad čia yra man didžiausias laimėjimas. Tai, ką esu, manau, sukūręs dabar ir aplink save žmonės, kuriuos turiu, manau, kad tai yra man, kaip tu pasakytum, laimėjimas. Gražu. Ja. Ką nori palikti po savęs, ne tik ringe, o gyvenime? Ir kas iš viso to yra tavo pergalė? Sergiau, tu čia kaip klausimus taip sugalvoji pats. Geras. Ar čia GPT gerai čia? Stipriai. Fainai. Nes aš manau, kaip vyras, kiekvienas turi turėti savo kam, kodėl. Ir aš asmeniškai, kai buvau jaunas, kai siekiau savo laiptelės, aš jau nekartą jau sakiau šitam podcast'e, visą laiką stebėjau tą karūną, būti numeris 1 iš pradžių klube, šaly, Europai, pasaulyje, būti numeris 1. Ir kai aš jau tapau, aš supratau, kad tai nebuvo pagrindinė esmė. Okay. Tai yra teisinga kryptis, kurią reikia eiti. Bet pagrindinė esmė, tik tai jau ant kalno viršūnės, atsistojęs ant kalno viršūnės, pažiūrint į apačią, supratai, kad esmė buvo visas kelias, kurį tu praėjai. O. Kaip tu evoliucionavai kaip žmogus, kom tu tapai, kokius pasirinkimus pradėjai daryti, ką tu palikai po savęs, kokius pėdsakus. Vat kas yra svarbiausia. Vat yra mano, vat kaip vyro, net ne kaip sportininko, o kaip vyro požiūris. Tai va todėl klausimas būtent tau toksai. Nu, žinai, tai man pasakėjai, aš tam pilnai sutikčiau, jeigu galėtum pakartok, prašau klausimą, kad aš galėčiau susidėlioti. Ką nori palikti po savęs, ne tik ringe, bet gyvenime apskritai. Kas būtų, kad žinai, kad tu paskutinę dieną savo sėdėtum, sakytum, čia buvo mano pagrindinė pergalė. Manau, kad gerą pavyzdį. Koks gali būti žmogus, tėvas, vyras, treneris, nežinau, pašnekovas. Įkvėpt kitus ir būt pavyzdžių visų pirma savo, bei kitiem. Nu, ne vėl to yra sakoma, nori keist pasaulį, pradėk nuo savęs. Tai va. Jau šiandien pradėk būti to žmogum, kurio svajoji tapti rytoj. Tai va, aš tą ir bandau daryti ir manau, kad to keliu ir einu ir manau, kad būdamas čia ir šnekėdamas šiandien, tai taip, manau, kad aš kažkaip einu link to po truputį tais laiptais lipu. Nes mane įkvėpia, žinai, aš džiaugiuosi, kad kaip čia, būtent kai jūs trečiadienį atvarėte pas mus, man fainai. Aš manau, kad šiaip jūsų komanda yra tai, kur varo taip įsparingus, kad jūs trenerius, jūsų instrumentus buvo... Nu, mus nelabai kur kviečia tiesiog. Tame yra problema, o kai mes kviečiam, nelabai kas atvažiuoja. Man toks... Ne, o tai mes... Pasakau, savaitę prieš tai buvo Ryčka Kulis pas jūs. Jis sakė, vos parinkė buvau ten. O tai kodėl mes, sako, nevarom ten? Nu, matai, visi... Tai visi nusprendė, sakau, tai varom. Aišku, tai aš, žinai, man irgi fainai, kad aš, kad ir kaip bebūtų, aš nei padlaižiauju, nei ką, bet esas stipriausias klubas Lietuvoje pagal kickboksą, šiaip tavo pasiekimai, pat viską žinai, tad nieko nereikia sakyti. Tai čia yra,
man fainai, kad aš galiu pritraukti į savo erdvę, į savo namus tokius svečius kaip jūs, kalbėti ir būti pakviestas, kalbėti pokalbius. Tai ir manau, matau, kad tau nuoširdžiai įdomu su manim bendrauti. Tai manau, kad tai yra ir tie, kaip čia, mažais žingsniais lipu ten, ką aš noriu padaryti. Nes tiesiog, kodėl aš apskritai ir tave pakviečiu ir užduodu tokius biškai gilesnius klausimus, nes tu esi dažnas svečias to šaly, kuri yra tikrai mane patį žavi. Aišku, aš esu savo šalies patriotas ir myliu be galo savo šalį, bet antra šalis, kurioje man visą laiką malonu, gera, faina būti, tai yra Tailandas, nes joje aš atrandu ramybę. Ten aš atrandu save, tokia, sakyčiau, laisvę, buvimo laisvę. Tiesiog buvimo savimi ir tas paprastumas, kur, sakau, tu čia atrodo išliopkęs kiekvieną kartą neiššoksi į sudriskusius tokius, suplėšutus šortukus, kepkę ant pirdos ir nevažinėsi toks laimingas ir visiems nemojosi, nesišypsosi ir nesakysi, how are you, tau sakysi, good, taip. O čia, jeigu pasiklausi, sveiki, kaip jums sekasi, ko tu iš manęs nori? Vo to, ir žinai, ir aš kodėl aš tau užduodu tos klausimus, nes aš galvoju, ar tu ten radai tą patį, ką radau ir aš sakau, nekartą ten buvęs po 3 mėnesius, po pusantro mėnesio ir dabar važiuosiu vėl pusantro mėnesio ten būti. Bet aš važiuoju praktiškai visą laiką į tą pačią vietą. Bet ta aplinka, tas visas sala, ta Puketas, man jau irgi pažįstama iki kaulo, tokia, bet aš ten jau jaučiuosi kaip namuose ir einu tas pačias vietas valgyti. Ir man visą laiką, atvažiuoju į tą pačią salę, jak, mane jaku ten vadina. Tai aš tiesiog ten jaučiuosi kaip namuose. Žinai, ir tas savininkas, aišku, jisai ne tailandietis, jisai australas, bet, mes tokio kaip toks broliškas ryšys, atrodo, viens kitą ten atrandam, suprantam ir metus nesimatę, 3-4, nežinau, mes apsikabinam kaip lyg vakar nesimatę, žinai, tokia, tas ryšys jisai lieka visą laiką. Suprantu, kad nori Tai būtent todėl tai yra tie visi mano klausimai tau. Tai taip, aš žinau, kad tai yra didelė dalis įtaka to, būtent tos kultūros ir to, sakau, bendruomeniškumo. Vat ko mums trūksta bendruomeniškumo. Ir vėlgi, sakau, čia mano namai, man čia smagu, man čia gera ir čia mano tėviškė, bet reikia ambicijos, mane spaudžia ir noriu tu šiek tiek daugiau. Tai Čia asmeninės ambicijos, tai čia aš manau, kiekvienas vyras turi turėti savo ambicijų, arba jisai bus negyvas vyras. Jo, tai jeigu grįžtame per to klausimą, tai įtakoja didelę mano gyvenimo dalį. Tailandas yra palikęs pėdsaką visur mano gyvenime. Jeigu taip. Ir galiausiai, kas tau yra Muay Thai? Sportas, religija ar gyvenimo kelias? Gyvenimo kelias. Gyvenimo kelias. Netgi taip. Gyvenimo kelias. Kuris mokina tave. Ir ko man gražus Muay Thai arba kovos menai apskritai, tom, kad tai yra instant karma. Padarai klaidą, bum, skauda. Ir tavo geras dar buvo pastebėjimas, kur sakai, kovo susigytų nedaug kas suprato. Bet tu supratai. Aš kaip šitą sportą pažįstu, aš tikrai supratau ir man buvo faina. Visai kitas. Todėl aš sakau, žiūrėdamas jūsų kovą, aš suprantu, kad tai buvo dar vienas eilinis pavyzdys, kad Lietuvoje nėra Muay Thai. Pas mus yra kickboksas su daugiau leistinų kažkokių veiksmų. Ir jie retai būna dar techniškai ir gražus kažkokie. Aš jau bandžiau labai gražiai išvartyti, bet aš ten sutinku. Tai aš viliuosi, aišku, kad atsiras, kad žmonės, vis tiek pas mus vis daugėja žmonių. Tu, Danila, Seigis, Martynas, Jasiūnas, žmonės, kurie važinėja visi tą Tailandą, jie vis grįžta čia ir bando tą įskiepyti į mūsų kovos menų bendruomenę, būtent tą Muay Thai. Aišku, kad daugelis laikosi tik savo požiūrių, savo to, sakykime, bendruomenės ir su nieko kitu to nesidalina ir kažkokiu bendro projektų nedaro. Čia jau yra kitas dalykas, apie kurių galima būtų dar kalbėti, bet esmė ta, kad gražu yra tai, kad kažkas bent jau auga šito klausimo. Ačiū tau už palaikymą.
Ačiū tau, kad tu darai. tau. Tai, ką tu darai. Aš dar turiu tokius kelis blitz klausimus ir tada prieisim prie mano baigiamųjų klausimų. Blitz klausimai, tai atsakymas gali būti trumpas, jeigu nori galėsi pratęsti. Tai pirmas. Ranka ar koja? Koja. Keista. Vienas žmogus, kurio patarimas tau buvo kertinis. Kovoj. Gyvenime. Wow. O dabar labai geras momentas prisiminti kažką gerų žodžių paminėti. Kertinį, jo. Nežinau, žmona. Manau, kad žmona. Žmona, jo. Tai žmona linkėjimai. Žmona linkėjimai. Vienas pratimas, kurį darytum visą gyvenimą. Kojų. Speed kickas. Laikai letinas ir gali greitai muš kairę koją. Mano mėgstamas. Ten. Kur gražiausiai Instagram'e atrodo. Instagramiški, jo. Instagramiški šitie. Vienas žmogus, kurį gerbi, bet nesutinki su juo. Opa. Martynas Jasiūnas. Gerbiu, bet nesutinku su metodika tam tikra, bet jisai kaip kovotojas man yra vienas Lietuvoje, tipo Muay Thai, jisai gali gerai vynioti, tipo jisai labai geras. Manau, kad savo svorio kategoriją ir tai, ką greitis, amžius, jam nereikia, jam reikia ten būti. Tai va, dėl to gal nesutinku jisai. Tai jūs vienodas kategorijos? Jo, panašiai. Tai turim galimybę dar kažkada gal išvystyjusi čia Lietuvoje. Dabar plus Muay Thai darosi su... Aš priešis tą esu. Mes jau šnekėjom su direktorium. Ja. Ne, aš pasakiau, jeigu Muay Thai, tik ten ounce. Tai jeigu bus, tai drąsiai. Bet aš tiesiog norėjau paminėti, kad tai yra perspektyvias Lietuvos kovotojas Muay Thai. Ir čia aš labai tikiuosi, kad iššaus jisai, nes jisai yra žiauriai kietas čiūvas. Kas liečia Muay Thai kaip kovotojas. Gerai, tada dar kitas įdomesnis klausimas. Kova, kurios laukia tavo ego, bet bijo tavo protas. Opa. Tipo, iš kovos pusės? Nu jo. Tu supranti, kad blemba kaip gerai, kaip man to reikia, bet ar aš pajėgsiu. Manau, kad šitą kovą, ką mes ką tik šnekėjom, Ja? Jo, bet čia toks, žinai, tokia principinė. Čia Vilnius, ten, žinai, dvi skirtingos mokyklos, tai neslėpsiu. Aš manau, kad daug kas apie tai šneka, bet aš nežinau, aš negaliu dabar atsakyti tai konkrečiai, bet jo, aš esu atviras, tipo, tau neslėpiu. Okay. Paskutinė kova gyvenime. Kam skirta? Tau, savo šeimai, ar tiesiog garbės reikalas? Muay Thai gyvenimui. Visam. Tai reiškia garbės reikalas. Garbės reikalas, tai jau kaip ir išviniausia. Geriausias patarimas, kurį gavai ringe? Arba geriausia pamoka, sakykim, kurią gavai ringe? Kažkada, kai kovojau su tokiu šveicaru, jūs mačiau, dar žiūrėjot istoriją, jis toks nepatogus, toks arklys, toks ilgas, aš bandžiau lygti. Čia šiais metais. Jo, su įkiu ir antra kova buvo, tipo, aš jau ten pradėjau lūžti, pamenu, psichologiškai, jau, tipo, trečias raundas, nes reikia ketvirtam tempti ir toks buvo treneriukas, toks, ir aš pamenu, jis man, žinai, o ten, kai ten sekunduoju, tu jų daug būna žmonių, ir jis kažkokį ten tokią motyvacinę kalbą davė, kur aš toks, kur... man pamenu labai paveikė. Atsimeni tą kalbą? Kažką ten, tipo, čia tavo, aš net nepamenu tiksliai, ką sakė, bet aš pamenu tą jausmą. Užkaipino tada. Tą jausmą pamenu ir jis man buvo vienas iš tokių, kur, tai šitą atsimenu labai momentą gerai. Neištraukiau, antrą kartą gavau, bet tiesiog jau, bet vos buvo neiškirtas, tipo jo. Bet, yra kaip yra. Bet čia yra patirtis. Aš pasimačiau. Geriausia treniruotė, kai skauda kūnas ar kai nurimsta galva? Nurimsta galva. Hause gyveni? Ne, bet toks, kur supranti, kad atidirbau. Va čia, žinai, nepatingėjau, man patinka, kur, čia atidaviau save, žinai, kur kokybiškas darbas. Nes būna, kur paleidi, būna kažką nedadarai, o čia, žinai, čia padarėjai viską.
Man dažniausiai būna taip, kai jau skauda kūną. Tai man skauda, aš skausmui bet toks, kur, žinai, jausmas, kur čia aš padariau, žinai, čia darbas įdėtas, tada jau nebaisu ir kovoti, ir dirbti. Ir ar tikrai Muay Thai, tavo nuomonė, išgydo sielą, ar tai tik prislopina ją treniruotėms? Išgydo sielą, bet tu turi būti gydyti sielą ir ne tik Muay Thai, bet ir knygom, ir pažinimu savęs. O Muay Thai yra kaip dalis to vaisto. Nes daug kas po skyrybų, po žlugybų, po bankrotų. Klasika. Jo, gerai, bet tai yra vienas, iš tų vaistų, kuriuos išrašo gyvenimas, tai yra vienas iš manau svarbesnių, bet nereikia tik vieną Muay Thai. Padeda, kaip manai? Aišku, padeda. Bet nereikia pamiršti ir kitų, kaip ten savęs pažinimas ir nežinau. Saviugda. Saviugda, pasikalbės su kažkokiu kompetitingu psichoterapeutu ar kažkam yra kažkur vedu. Pats lankaisi? Bandžiau, bet neradau dar to žmogaus. O tu lankaisi? Padeda. O pas sporto ar ne? Būtent. Prieš varžybas dažniausiai tvarkausi. Bet man reikia irgi nueiti, aš gaunu rekomendacijų, manau, reikėtų apsilankyti. Labai gerai. Įdomu visai. Gerai, Paša. Mes prieinam prie mano užbaigimųjų klausimų. Ar tu dabar visi Pačą vadina? Paulius. Aš žinau, kad Paulius. Mes visi Pačą vadina. Nes Pačia yra tai vardas, neištaria F raidės. Šiaip Pašą mane vadina, bet jie sako D, bet tai aš. Aš Pačą. Jo. Tai aš norėjau dar paklausti, dar prie užbaigimus klausimus. Tavęs pačiai neužknisa, kai tave jau netgi Lietuvoje Paulium nebevadina? Aš nekreipiu dėmesio. Aš taip, nes, žinok, aš daug dalykų labai nekreipiu dėmesio, kas vyksta aplinkoje, man svarbiausia, kompetitingų žmonių. Žinai, jeigu tu čia išplėsti, kompetitingų žmonių nuomonė, mano profesinė srity, gyvenimo srity, bet jeigu tai patogu. Aš būna pajuokauju, sakau, Paulius. Bet nesusipat. Kas toks Paulius? Aš Andrius. Bet žinok, Sergejau, nesreikšminu, nėra čia kažkoks toks labai jau, kad mane veiktų. Supratau. Tai gerai, tada prieinam prie mano klausimų. Ar tu, Paulių Leontievai, Pačą, esi laimingas žmogus? Taip. Drąsiai galiu pasakyti, kad laimingas. Ypač šitame gyvenimo etape, ką dabar darau. Kas tave sukuria tavo laimę? Nes aš realiai turiu viską. Aš turiu mylimą darbą, mylimą hobį, mylimą šeimą, mylimus draugus. Aš esu, nežinau, šiandien tau užduoti klausimai man daug irgi davė supratimo, kaip mane mato pasaulis. Iš, pavyzdžiui, varžybų, iš kompetitingo sporto žmogaus, kaip jis mane mato, man ir daug davė suprasti, apie ką aš esu ir ką aš esu paveikęs ir nusipelnęs. Tai manau, kad man tas ir padaro mane laimingu ir plus turiu ambicijų ir norų ir tikslų. Good. Ar kelio pradžioje įsivaizdavai, kad nueisi tokį kelią, o tas 20 metų? Ne, tikrai ne. O atvažiuodamas į tą Tailandą pirmą kelionę, ko tikėjai iš ten? Prastumt laiką. Kad neužknys tėvų, žinai, kad net, tipo atstok, viskas gerai. Į Walking Street'ą nueiti? Ne, aš netūsindavau, man nepatikdavo. Ir man, tipo, šiaip tai mergos visas tas judesys, aš visą laiką, aš ten turėjau tų simpatijos, man ten šalikus mėgsdavo, ten, aš, tipo, ne mano tema. Aš, tipo, nemėgęs. Aš jeigu tūsinu, kaip aš namus tvarkausi visą laiką. Pedantas? Pedantas, jo. Daugiau moterų svajonė? Jo, čia man patinka, aš negriaunu. Galėdamas grįžti atgal laiku, pas tą jaunuolį, 20 metų, padėti jam ranką ant peties, ką tu jam pasakytum? Kokį patarimą jam duotum? Daugiau savim pasitikėti. Jo, daugiau savim pasitikėti ir kartais vietomis būti kažkur griežtesnių. Naglesnių, jo, nagliau biškį. Truputį, atsiprašau, nėra tokio žodžio lietuvių kalboje.
Kur matai save po 10-20 metų? Tai. Kempas. Nori prie kažko prisijungti ir savo atsidaryti? Ne, taip nepavyks savo atsidaryti irgi. Ten... Tu turi turėti partnerį. Nenoriu prisikalbėti, jau visą Lietuvą prisipasakau. Aš žinai, žodis nežvilbisiu. Bus įrašas ir YouTube visą laiką galėsi atsukti ir sakyti, tu kažkada sakei, kad po 10 metų. Ne, kažkaip taip, manau, kad tai judesys, Muay Thai, motociklai, koviniai gaidžiai, kažkokia tokia nesąmonė, gamta. Ir manau, kad Muay Thai bus didelė mano gyvenimo dalis. Ir jinai yra, ir jinai ir bus, ir išliks. Ir manau, kad plėsti Muay Thai ir tėviškiai, ir ten toks abipusis. Skraidysi pirmą gal? Manau, kad jo, reikia, aišku, čia namai mano, man čia patinka. Aš tiesiog dabar dėl ko sakau tai, nes aš turiu ambicijų, žinai, aš bijau jų pamesti, o man, kad augt, man reikia būti ten. Aš taip jaučiu. Bet čia yra mano namai, aš čia grįšiu visada. Kad ir kaip. Fabijoniškės, šutaut. Kokią žinutę norėtum palikti mūsų klausytojai? Gali į šitą kamerą neskubėti, pagalvoti ir užbaigti mūsų pokalbį. Tai visų pirma, tikėti savim, turėti ambicijų. Čia realiai elementariausi tokie baziniai patarimai. Bet šiaip tikėti savim ir turėti ambicijų. Ir niekada nesustoti. Gan trumpai ir aiškiai. Ir ačiū visiems už tai, kad užklausėt, mes tikrai čia daug pašnekėjom. Ačiū Sergejai už pakvietimą. Ačiū tau už lauktuvės ir kad atvariai. Ir linkiu visiems gražios, artėjančios ir prasmingos vasaros. Ačiū visiems. Ačiū tau. Ačiū tau. Draugai, ir ačiū Jums, ačiū, kad stebite, ačiū, kad esate kartu, ačiū, kad padedate man kurti sėkmingų žmonių bendruomenę. Taip pat nepamirškite palaikyti mūsų kanalą spaudžiant like, subscribe, varpelį. Taip pat palikti komentarą apie šį pokalbį ir taip pat galite parašyti visada, ką norėtumėt pamatyti ateityje. Na, o tiem žmonėm, kas nori prisidėti ne vien gražių žodžių, bet ir veiksmų, YouTube membership yra skirtas būtent tam. Tad ačiū Jums dar kartą labai iš visos širdies. Iki sekančio karto. Iki.